Labas rytas, gerbėmieji. Malonu Jūs pasveikinti atvykusius į 9-ąją Rytų Europos studijų centro metinę konferenciją apie Lietuvos užsienio politiką, skirtą atminti Lietuvos diplomatijos šefą Stasį Lozoraitį. Just a brief remark for my colleagues and friends. Trumpa pastaba tiems, kurie nekalba lietuviškais. Ši konferencija vyks anglų kalba. Aš tik tai savo sveikinimo kalbą pasakysiu lietuvių kalba. Labai trumpai. Pasveikinti susirinkusius čia tam, kad galėtume aptarti svarbiausius 2023 metų įvykius ir procesus, kurie turėjo įtaką Lietuvos užsienio politikai ir saugumai, bei be abejo pažvelgti į 2024-uosius, į tuos iššūkius, kurie laukia mūsų. Šiandien turėsime galimybę aptarti situaciją Ukrainoje, Ukrainos kovą už laisvę ir visos Europos ir vakarų pasaulio saugumą. Be abejo aptarsime NATO atsaką į susidariusią situaciją ir Vilniaus NATO viršūnių susitikimo sprendimus bei jų įgyvendinimą praktikoje artėjant viršūnių susitikimui kitais metais Vašingtone. Diskutuosime ir apie dirbtinį intelektą. Turbūt suvokiame, kad šiandienos technologinė situacija labai stipriai sąlygoja politinius procesus, tad natūralu, kad ir mes juos turime apriepti. Bet pradžioje norėčiau padėkoti mūsų partneriams, kurių dėka ši konferencija jau 9 metus vyksta ir yra labai reikšmingas renginys užsienio politikos ir saugumo politikos kalendoriuje. Mūsų tradicinis partneris yra Konrado Adenauerio fondas, taip pat šiais metais prie konferencijos organizavimo prisideda Baltijos-Amerikos Freedom Foundation. Tai jų dėka mes turėjome galimybę pakviesti svečius, jų dėka turime galimybę susitikti su jumis ir taip pat be abejo sveikinti su tais, kurie šią konferenciją stebi iš televizoriaus ar monitorių ekranų. Dar vienas aspektas, kurį norėčiau paminėti, kuris yra reikšmingas man ir mano komandai, tai ši konferencija tuo pačiu žymi ir mūsų centro gimtadienį. Mes šiemet minime 17-ąjį gimtadienį, pradedame pilnametystę 18 metus ir tai yra labai džiugi aplinkybė, todėl kad Rytų Europos studijų centras auga, stiprėja, o šiemet įrodė, kad gali organizuoti pačius svarbiausius tarptautinio lygio renginius. NATO viešasis forumas, kuris vyko NATO viršūnių susitikimo metu, buvo, turbūt drąsiai galime teikti, sėkmingiausias NATO viešasis forumas per visą NATO viešųjų forumų istoriją. Tai kartelę užkėlėm aukštai ir tai be abejo yra pirmiausiai mano visos komandos ir visų prisidėjusių, taip pat ir partnerių indėlis. Ir pačiai pabaigai, vis tik tai ši konferencija yra skirta, kaip ir minėta, prisiminti mūsų diplomatijos šefą Stasį Lozoraitį, žmogų, kuris vadovavo arba dirigavo Lietuvos užsienio politikai tarpukariu, o taip pat išlaikė valstybingumo giją okupacijos metu. Ir visuomet mūsų konferencija lydi viena jo citata, kurią ir norėčiau pabaigti savo sveikinimo žodį. Prisimindami mūsų didžiąją praeitį, tikėdami patriotizmu ir manydami, kad tarptautiniai santykiai turi būti tvarkomi išminties pagrindais, mes, lietuviai, tikime laimingą Lietuvos ateitimi. Mes taip pat tikime laimingą Lietuvos ateitimi ir viliuosi, kad ši konferencija prisidės prie refleksijų ir idėjų ateičiai. O dabar norėčiau pakviesti sveikinimo žodį tarti mūsų partnerį, Konrado Adenauerio fondo vadovo Baltijos šalyse, Oliverį Morvinskį. Oliver, please. Ačiū, Linas, and labas diena. Good morning, everyone. I will not continue in Lithuanian. Deja, netęsiu savo pranešimo lietuvių kalba. Esu Oliver Morvinski, esu Konrado Adenauerio fondo Baltijos šalyse vadovas. Labai džiugiai prisidėjome prie šios konferencijos organizavimo. Nesu tikras, ar jau čia 9 metus iš eilės ši konferencija vyksta. Tad dėkoju Linui ir jo komandai už šios konferencijos organizavimą ir Konrado Adenauerio fondas mielai prisideda prie šio renginio, pakviesdamas keletą reikšmingų svečių, kurie prisidės prie svarbių temų, tokių kaip gynyba, saugumas. Ir labai svarbu pasikeisti nuomonėmis bei aptarti šias svarbias temas, kai šiuo svarbiu laiku aptarėme tuos klausimus. Mes, žinoma, turime užsitikrinti, kad turėtume patikimų partnerių, o partnerystė pirmiausia turi būti pagrįsta savitarpio supratimu. Ir tikiuosi, kad mes savo kukliu indėliu praturtinsime šį renginį ir paskatinsime tą savitarpio supratimą.
tiek šioje konferencijoje, tiek apskritai. Konrado Adenauerio fondas veikia ir Lietuvoje, ir regione jau daugiau nei 30 metų. Kartu su savo Vokietijos partneriais, kartu su Vokietijos ambasada, mes skatiname Lietuvos ir Vokietijos, Baltijos šalių ir Vokietijos bendradarbiavimą. Ir tai yra ypač svarbu šiais neramiais laikais. Konrado Adenauerio fondas iš tiesų leidžia gilinti santykius dvišaliame kontekste, teikti įvairius vertinimus iš abiejų šalių pozicijų. Tarkim, mūsų atveju mes galime teikti informaciją Vokietijai ir atitinkamai gauti informaciją apie Lietuvą. Ukraina, ko gero, nėra galbūt pagrindinė tema šio renginio, tačiau taip pat yra neabejotinai labai svarbi tema ir labai svarbu tęsti šią partnerystę, siekiant didinti tą suvokimą, kokios svarbos ir kokios reikšmės šis klausimas, kokios svarbos yra Ukrainos saugumas ir tolimesnė parama, Ukrainai. Tai neabejotinai yra susijęs su visos vakarų Europos saugumu. Mes kaip fondas stengiamės prisidėti prie šio supratimo gilinimo, dirbdami kartu su partneriais, tiek čia Lietuvoje, tiek su Lino institutu, centru, ir peržvelgę skaičius, matydami tą 9 skaičių, mes suprantame, kad ne tik tai NATO turės ką švęsti kitais metais, bet būtent ir kitais metais ir Rytų Europos centras turės ką švęsti, bet tai jau bus 10-oji jubiliejinė konferencija. Ir Linui sakiau, kad jo komanda iš tiesų gali surengti tikrai labai puikų šventinį renginį, šventinę konferenciją ateinančiais metais. Dėkoju Jums, linkiu Jums vaisingų diskusijų ir ačiū. Ačiū, Oliveri. Taip, mes iš tiesų rengiamės tikrai didelius planus jubiliejiniai konferencijai. Aš šiek tiek kalbėsime apie tai irgi. Dabar norėčiau pakviesti Ingridą Laurinavičienę, Baltijos-Amerikos Laisvės fondo koordinatorė Lietuvoje, jos įžanginiam žodžiui ir tik tai trumpai. Jeigu jums reikia vertimo į lietuvių kalbą, salės gale yra ausinės. Ponios ir ponai, labas rytas. Man didelė garbė dalyvauti kartu su šiais mielais partneriais, su Rytų Europos studijų centru ir su Konrado Adenauerio fondu. Didelė garbė atstovauti Baltijos-Amerikos nepriklausomybės laisvės fondą. Šis fondas pradėjo veikti 2010 metais, paveldėjęs Baltijos-Amerikos įmonių fondą, performuotas iš to fondo ir mes iš tiesų siekiame tvarių ir taikių tikslų. Mes ne tik tai teigiame įvairias stipendijas ir finansavimo studijų programoms, 11-okams suteikiame galimybę vykti į JAV mainų programoms. Tačiau 2014 metais, kai prasidėjo karas Ukrainoje, situacija pasikeitė ne tik Europoje apskritai, tačiau mūsų fonde, Baltijos-Amerikos Laisvės fonde. Ir mūsų vadovai nusprendė, kad turime prisidėti prie saugumo Baltijos šalyse didinimo. Būtent dėl to ši iniciatyva, Baltijos-Amerikos saugumo mainai, ta iniciatyva leidžia mums finansuoti tokias konferencijas kaip šiandieninė. Ir mes visuomet norime ir esame įsipareigoję investuoti į Baltijos šalių saugumą. Mes kaip fondas negalime pirkti ginkluotės, negalime pirkti tankų ar bairaktarų ar net kulkų. Tačiau kuo mes galime padėti, mes galime keistis žiniomis, keistis idėjomis, žiniomis, kurti tinklaveikos galimybės ir dėl to labai džiaugiamės galimėdami prisidėti ir būdami vienais iš rėmėjų šios konferencijos. Tai mums tikrai didelė garbė ir malonumas finansuoti 3 garsių šios konferencijos dalyvių keliones. Būtent noriu šiltai pasveikinti Lietuvoje poną Michaelą Kaufman, Ashley Rhodes
Peter Ruff, kurie į šią konferenciją atvyko ir iš tiesų dalyvau šios dienos konferencijos diskusijose. Taip pat labai norėčiau pasveikinti Rytų Europos studijų centrą bei Liną asmeniškai su šią konferenciją ir taip pat noriu pasveikinti jūsų centrą su sukaktimi. Linkiu jums įdomių ir naudingų diskusijų bei smagių pažinčių. Dėkoju už dėmesį. Ačiū. Ir pabaigoje bus tinkamas šventimas, o dabar oficialioji dalis jau baigta, dabar perėjame prie reikalų, prie diskusijų. Dabar norėčiau pakviesti Adamą Roževič, kuris bus pirmosios diskusijos moderatorių, tai yra Rytų Europos studijų centro analitikas, būtent yra Adam Roževič. Ponios ir ponai, sveiki atvykę į pirmą mūsų ekspertinę diskusiją šioje jau devintoje konferencijoje skirtoje tarptautiniai politikai. Na ir pirma tema yra Ukrainos kova už laisvę, kaip judėti į priekį. Šiandien su mumis turime du puikius ekspertus iš Jungtinių valstijų, Ashley Rhodes, gynybos politikos tyrėja Rand korporacijoje, ir Michaelą Kaufmaną, vyresnįjį bendradarbį iš Carnegie fondo tarptautiniai taikai remti. Aš organizuosiu viską gan paprastai. Iš pradžių užduosiu pirmus klausimus, pakalbėsime 15-20 minučių, o tada suteiksime žodį auditorijai, taip pat užduoti klausimus. Jeigu norėtumėte užduoti klausimą, tiesiog pakelkite ranką, na ir mano kolegos prineš mikrofoną. Taigi, Michaelai, pradėkime nuo jūsų. Jūs neseniai lankėtės Ukrainoje. Kaip jūs žiūrite į dabartinę situaciją? Kas vyksta mūšio lauke šiuo metu? Ačiū, Adamai. Ačiū šį kvietimą dalyvauti konferencijoje. Dar kartą sugrįžti į šią konferenciją. Aš susidariau tokį įspūdį, kad Ukrainos puolimas kol kas baigėsi. Rusai bando perimti iniciatyvą daugelyje vietų. Ir Rusija turi amunicijos pranašumą. Pavyzdžiui, ukrainiečiams trūksta šaudmenų, sviedinių. Dalis priežasčių yra todėl, kad Jungtinių valstijų finansavimo galimybės ima išsekti. Todėl manau, kad matysime sekinamąjį karą šią žiemą, panašiai kaip matėme ir praeitą žiemą. Karas gali tapti poziciniu. Rusijos pranašumai, kuriuos jie turi, yra santykiniai ir nebūtinai lemtingi. Jiems nepavyko pralaužti karo, o spalį ir lapkritį už tas mažas teritorinės pergalės jie patyrė didžiulių nuostolių. Šie mūšiai tęsis ir visą žiemą, mano nuomonė. Tad vienas iš klausimų, kurį užduoda žmonės, ar karas pasiekė patinę situaciją? Mano nuomonė, ne. Gal laikinai, ar gal taip atrodo, nes nei viena pusė negali gauti didžiulio pranašumo. Tačiau nėra jokio lemtingo pato šiame kare. O taip pat žvelgiant į dabartinę situaciją, kol kas nesimato kažkokios aiškios trajektorijos. Visų pirma, reikia paminėti, kad Rusija prieš kitus metus turi pranašumą, kalbant apie amunicijas, apie dronus, apie kitas svarbias sistemas. Pranašumas nėra milžiniškas ir nebūtinai jis nulems pasiekmes, tačiau jį reikia atsižvelgti. Kiti metai gali lemti lūžio tašką šiame kare ir tai gali tapti ir svarbia galimybė. Ukrainiečiai ir vakarai gali daug nuveikti, kad pasinaudotų kitais metais, kad kurtų pajėgumus ir atgautų karinį pranašumą šiame kare Ukraina. Bet iš esmės dabar kalbame apie ilgalaikę strategiją ir turbūt visiems aišku, kad tai bus ilgas karas. Ir prieš šią puolimo kampaniją buvo aišku, kad karas bus ilgas, net
pats kontrpuolimas veikiausiai nepabaigs karo, tai yra tos operacijos, kurios turėjo būti vykdomos šią vasarą. Man atrodo, toks požiūris buvo nerealistiškas. Mano nuomonė, Rusija turi tam tikrą pranašumą, tačiau turi savų struktūrinių problemų, trūksta puolamosios jėgos, jie didina savo amunicijos gamybos pajėgumus, tačiau nepakankamai, kad atlieptų visus savo poreikius ir taip pat nesugeba kažkaip lemtingai perlaužti karo jėgos. Visgi, jeigu žiūrėsime į karą, jeigu nepakeisime savo požiūrį į karą, pakankamai neinvestuosime, Rusai 24 metais gali perimti vis daugiau teritorijų. Taigi dabar nelaikas nuimti rankų nuo vairo. Ir ypač nuogastauju matydamas, kad tiek Jungtinės valstijos ir kitos šalys mažina savo išteklius. Sunku nenuogastauti matant, kas vyksta Jungtinių valstijų kongrese. Taigi, suprantu, kad Ukrainoje nuotaikos ne pačios linksmiausios, tačiau vis dar nėra nevilties. Man atrodo, žmonės realistiškai žiūri į dabartinę situaciją, į problemas, su kuriomis susiduria Ukraina, apie perspektyvas ateičiai, kaip efektyviai išnaudoti kitus metus, atkurti galimą karinį pranašumą ir taip pat svarstyti, ką galima padaryti, siekiant sugerti kitų metų rusų karinius pranašumus. Tačiau tai labiau yra ilgalaikė vizija, o žvelgiant į šį karą, man atrodo, reikia žvelgti į ilgalaikę perspektyvą. Ačiū, Maiklai, ir trumpas klausimas apie padą. Kad kol kas situacija nėra padas, tačiau prieš keletą mėnesių generolas Zalužnis viename straipsnėje būtent šį žodį ir paminėjo. Ką manote apie šį straipsnį ir šio termino vartojimą? Visų pirma, noriu pasakyti, kad su nemažai dalykų tame straipsnėje sutinku, bet karas vyksta etapas po etapo. Jokiame kare negali iš dabartinio etapo ekstrapoliuoti, kaip vystysis karas toliau. Karai niekada nesibaigia taip, kaip prasideda. Ir man atrodo, kad jo pastebėjimas šiuo metu yra gan tikslus. Bet jei pažvelgsim į išteklius, į įsipareigojimus, manau, kad per anksti daryti prielaidą, jog patas stos ilgam laikui. Aš šio karo trajektoriją matau ne taip. Na ir bet kuriuo atveju nebūtų įmanoma pasakyti to, kol nematome, kaip Rusija pasieks didžiausią piką pinigų leidimo kariniai pramoniai. Ilgainiui Rusai supras, kaip atsiliepia investicijos, per didelės investicijos į karinę gamybą ir kol kas per anksti daryti bet kokias išvadas. Prieš žiemą dėl daugybės priežasčių ir galbūt svarbiausia iš jų oro pokyčiai, dažnai atrodo, kad karas tapo sakinamuoju, stojo patas, tačiau nebūtinai tą patį matysime ir 24 metais. Ačiū. Ashley, ar galėtumėte pasidalinti jūsų perspektyvą, kalbant apie dabartinę situaciją, kalbant apie karinę pagalbą, kitokią pagalbą Ukrainai, nes atrodo, kad ištekliai senka. Kaip jūs matote tendencijas? Visų pirma, ačiū. Labai smagu prisijungti šioje diskusijoje ir aptarti tokias svarbės temas. Man atrodo, Maiklas puikiai nusakė dabartinę situaciją iš operacinės perspektyvos. Aš norėčiau šiek tiek atitolinti perspektyvą ir pakalbėti apie strateginius dalykus. Tai yra NATO parama, kuri yra kritiškai svarbi Ukrainos karo sėkmingai baigčiai. Manau, kad yra keletas veiksnių, kurie paveiks paramos lygį ir NATO galimybę išlaikyti paramą tokiu pačiu lygmiu, kokiu išlaikė iki šiol. Manau, kad pastaruoju metu Jungtinėse valstijose, bet ir daugybėje kitų Europos ir NATO sostinių, matėme, kad suvokimas apie Rusiją šiek tiek blėsta. Atrodo, kad Rusijos pasiekimai mūšio lauke, palyginus su pradiniais lūkesčiais, yra daug prastesni. Rusija atrodo nebe tokia grėsmė, kaip buvo anksčiau, o žvelgiant į ilgalaikę perspektyvą, atrodo, kad
Ukrainos puikus pasirodymai išmušė Rusiją kaip svarbią tarptautinę žaidėją bent ateinančiems 10 metų. Tad manau, kad kuo ilgiau tęsia šis karas, tuo ilgiau toks požiūris įsigalios tarp NATO narių. Antras dalykas, labai skaudi tiesa, kad ištekliai yra baigtiniai kiekvienoje šalyje ir tai reiškia, kad kurios NATO šalys turi priimti sunkius sprendimus, kokius prioritetus jie skiria grėsmėms, vidaus grėsmėms ir kalbant apie tai, kuo jie ruošiasi prisidėti prie Ukrainos sėkmės. Kai kurios šalys teigia, kad jų ištekliai išseko, jie nebegali skirti Ukrainai to, ko šiai šaliai reikia. Na ir svarbu, kad šalys matytų, kokia svarba skirti šios išteklius Ukrainai, tačiau matytų ir kokios spragos atsiveria siekiant užpildyti savo pačių pajėgimus. Taip pat kalbant apie prioritetus, nepaslaptis, kad kiekviena šalis turi nacionalinius interesus, kuriuos turi suderinti su šiuo karu. Na ir apskritai reikia žiūrėti, kaip NATO balansuoja tarp savo prioritetų, tarp Rusijos kaip didžiausios įvardytos grėsmės ir terorizmo kaip antrosios grėsmės. Atrodo, kad NATO savo strateginėje koncepcijoje bando suderinti poziciją tarp visų valstybių, remti Ukrainą šiame kare, tačiau ir taip pat laikytis to 360 laipsnių požiūrio, kurį NATO priėmė pastaraisiais metais. Dar vienas svarbus dalykas, kurį verta paminėti, kad bent jau Jungtinėse valstijose, na ir kai kalbam apie resursų suderinimą, balansavimą, visada kalbam apie potencialų konfliktą su Kinija ir to neįmanoma ignoruoti. Todėl tai tikrai turės įtakos Jungtinių valstijų paramos tęstinumui. Bet už Jungtinių valstijų ribos nuo pat karo pradžios matėme nelygų indėlį iš skirtingų sąjungininkų. Kai kurie sąjungininkai metė viską, ką gali, sakyčiau, kad Lietuva yra viena iš jų, tačiau Vengrija ar Turkija netaip aktyviai prisidėjo. Na ir tos įtampos tik dar labiau išsiryškins bėgant karui. Dar vienas dalykas, kurį noriu paminėti, kad potencialios branduolinės eskalacijos spektras tikrai apriboja šalių paramą ir norą remti Ukrainą. Na ir galiausiai labai svarbus dalykas, kad tiek Jungtinėse valstijose, bet ir Europoje tuo pačiu netrukus vyks daugybė rinkimų. Na ir ta galimybė, kad keisis lyderiai, keisis tuo pačiu, keisis ir politika Ukrainos atžvilgiu ir tai nulems ilgalaikę paramos trajektoriją. Ačiū. Tik dar vienas klausimas, kalbant apie Jungtinių valstijų rinkimus. Tai tarsi nemažas dramblys kambaryje. Ką manote apie Jungtinių valstijų ryžtą judėti į priekį, kalbant apie paramą Ukrainai? Manau, kad gera žinia tai, jog nors yra daug vidinių peštynių Jungtinių valstijų politinėme elite, tačiau, kalbant apie paramos dydį, tačiau manau, kad parama kaip tokia yra nuolatinis prioritetas ir nepaisant administracijos jį išsilaikys. Na, kalbant apie paramos parametrus, apie tempą, tai gal ir baimė, kad tai galbūt keisis. Na, kol kas visi galime tik spėlioti, kas bus kitas prezidentas, bent jau Liepą žinosim, ką nominuos respublikonai, tačiau žvelgiant į respublikonų administraciją, bus tam tikrų kliūčių, norint pasiekti tą patį paramos lygį ir tempą. Tačiau tuo pačiu, manau, kad respublikonai remia Ukrainą labiau negu viešai pateikiama. O jeigu Bidenas būtų išrinktas dar kartą, vėlgi liktų atviras klausimas, nes manau, kad kol kas Bideno planas buvo duoti Ukrainai tai, ko jai reikia, kad išlaikytų karo eigą, bet nebūtinai, kad laimėtų. Nes labai tai aiškiai pabrėžiama. Nežinau, ar tai keisis, bet manau, kad dabartinė situacija tokia, vis dar liko labai daug neatsakytų klausimų.
Dabar sugrįžkime prie mūšio lauko. Jūs minėjote šiek tiek apie prognozes 24-iesiems. Kaip galvojate, kokie yra artimiausi tikslai tiek Ukrainos, tiek Rusijos, kalbant apie 24-uosius? Nelengvas klausimas. Ukraina, Rusija. Kalbant apie Rusiją, tai Rusijai lieka tikslas ir toliau išlaikyti visą Donbaso teritoriją ir kitas anksčiau aneksuotas, bet nekontroliuojamas teritorijas. Tačiau išlikti tiesiog kaip valstybei Rusijai, nepaisant to, kas vyks mūšio lauke, nepaisant atakų lygio, mes galbūt matysime vėl tokių nemažų išpolių iš Rusijos pusės ir bus bandoma sunaikinti Ukrainos valstybingumą, tikrai nebejotinai tokias pastangas matysime. O Ukrainai, tai reiškia pirmiausia, jų tikslai tai yra išvaduoti savo užimtas teritorijas, tik tai klausimas, kaip tą padaryti, karinė, kokia strategija, kokie bus pasirinkimai, kovinės operacijos ir kokie kariniai tikslai, atsiprašau, bus. Tai turi būti pagrįsta sėkmės teorija. Ir klausimas yra, ar mes dar matome kažkokį kelią, kaip to pasiekti, tačiau tam reikės esminių pokyčių, tiek strategijos, tiek reikės Ukrainai spręsti turimus klausimus, taip pat reikės ir vakarams spręsti turimas problemas, kalbant apie išteklių tiekimą, apie sprendimų priėmimą gerokai iš anksto. Kalbant apie, kodėl esame tokioje padėtyje dabar, dėl to, kad nelabai tinkamai skirstėme išteklius lig šiol ir ateičiai, nesame suplanavę kažkokių tai finansavimo ar išteklių puolimo operacijoms. Ir taip yra dėl to, kad per pastaruosius keletą metų mes nepriėmėme reikiamų sprendimų. Ir ne tik kalbu apie JAV, bet kalbu ir apie kitas valstybės, apie ginkluotės gamybą, apie Europos valstybių tam tikrus esminius sprendimus, kurie buvo esminiai šiam karui. Ir būtent taip atsidūrėme šioje situacijoje ir turime galvoti apie ilgalaikės investicijas, apie ilgalaikius sprendimus ir dėl to turime priimti esminius sprendimus jau dabar, kad galėtume nulemti Ukrainos pergalę ateityje, ar 24 ar 25 metais. Tai nesame jau toje padėtyje, kad galvotume apie karą, tik tai apie galimybę priešintis ir padėti dar atlaikyti tą karą 2 mėnesius ar panašiai. Mes turime siekti kažkokių tai pokyčių, kitokių įvykių, o kalbant iš vakarų pozicijos, ką aš galėčiau pasakyti? Vakaruose, mano nuomonė, ko mums reikia. Pirmiausia, turime aiškiai numatyti, kad kiti metai yra kūrimo metai ir ką mes siekime sukurti, būtent turime aiškiai labai įsivardinti, nusibrėžti tą konkrečią strategiją tiek Ukrainai, tiek savo ir galiausiai. Taip, kai kurios strategijos žlunga, nes jos nėra pakankamai strategiškos. Arba nėra priimami tinkami sprendimai, nėra padaromi reikiami pasirinkimai. Kai kuriais atvejais strategijos žlunga, nes nėra tinkamai įgyvendinamos. Ir labai tikiuosi, kad ateinančiais metais mes pamatysime iš tiesų įgyvendinamas strategijas ir įgyvendinamus dalykus tuos, kurie žmonės sako, ką darys, kad iš tiesų realiai juos padarys. Tai jūs galvojate, kad Ukraina neturės tokių pat išteklių, kuriuos turėjo prieš tai ir tačiau Ukrainai pakaks išteklių išlaikyti gynybos lygį tą patį? Manau, kad taip. Manau, kad Ukraina dabar pereina prie gynybinių operacijų ir aš manau, kad bando įsitvirtinti apkasuose ir man atrodo, kad
tai rodo jų esminį tą gynybinį pranašumą prieš rusus. Jie nori išvarginti rusų kariuomenę. Ar Ukraina turi pakankamai išteklių, turint galvoje, kad mes tiekiame jiems išteklius, ar ir toliau vykdyti gynybinės operacijas? Manau, kad taip. Man atrodo, pirmiausia, turime susitelkti būtent ties tuo ir galvojant apie ateitį. Taip pat svarbu padėti Ukrainai, padėti įgyvendinti geresnę pajėgų paskirstimo strategiją, atkurti prarastus pajėgumus ir atkurti puolamąsias jėgas ateinantiems metams. Kalbant apie puolamosius pajėgumus, tai Ukraina bus pajėgi vykdyti tam tikras puolamąsias operacijas, tačiau man atrodo, kad jiems nepakankama artilerijos šaudmenų ir čia svarbi dalis jau būtume, čia turim atsisukti į save ir pažvelgti, ar mes sugebėsime pagaminti tiek, kiek reikia Ukrainai 24 metais. Ashley, kalbant apie JAV ir apie tą atsinaujinusį konfliktą artimuosiuose rytuose. Įtemptą situaciją Ramiojo vandenyno regione mes matome, kad JAV jau tarsi persitempė ir tikrai nestebina, kad pagrindinis prioritetas JAV politikinis yra būtent Kinija. Kaip jūs galėtumėte pakomentuoti tą persitempimą JAV? Ar JAV pavyks susitvarkyti, ką tokios mažos valstybės kaip Lietuva gali padaryti, kad padėtų JAV ir palengvintų tą įtampą susidariusią šiuo metu? Žinoma, puikus klausimas. Manau, kad pirmiausia pradėsiu nuo tam tikrų pozityvių dalykų. Laimė ar nelaimė, priklausomai nuo to, kai žvelgsime į tai, JAV yra įpratusi tvarkyti su įvairiais iššūkiais vykstančiais vienu metu. Ir nebūtinai sakau, kad efektyviai tą padaro visuomet, tačiau yra įpratusi su tuo dorotis. Ir iš tiesų mes matysime ir ateityje daugiau tokių konfliktų, kurie vyksta kaip Ukrainoje ir Izraelyje. Ir tie politiniai žaidimai bus dažnesni ir mes turėsime gebėti žongliruoti tą paramą, padėti palaikyti tas vidinės diskusijas tarp Kongreso ir Senato, siekiant užtikrinti paramos paketą Ukrainai. Tai nebejotinai tų komplikacijų yra ir vienoje ir kitoje pusėje. Tačiau kalbant apie išteklius apskritai, nemanau, kad yra per daug skiriama, kalbant apie paramą Ukrainai, ypač apie paramą ginkluotę, įrangą. O JAV, žinoma, nebejotinai blogiausias scenarijus būtų 2 paraleliai vykstantis karai. Ir kalbant apie Europą ir Rusiją, tas prieštaravimai Taivane, būtent pasipriešinimas Kinijos invazijai galimai. Tai JAV požiūris iš tiesų buvo toks, kad jis siekė stiprinti Europos Sąjungininkų pajėgumus, kad jie patys pajėgtų apsiginti, kiek galima efektyviau, kiek galima labiau, kad nebūtų ta našta perkeliama JAV. Ir kalbant apie Lietuvos vaidmenį ir kitų sąjungininkų NATO vaidmenį, tai man atrodo, jų vaidmuo labai aiškus, kalbant apie konkurenciją su Kinija. Lietuva, žinoma, yra ėmusis tam tikrų rimtų žingsnių, siekdama reaguoti į Kinijos žingsnius pastaraisiais metais. Ir man atrodo, kad tai leidžia iš tiesų mums įtvirtinti tas vakarietiškas normas ir parodyti, kad Kinijos tam tikri veiksmai yra nepriimtini žmogaus teisių pažeidimai, priekybos, tarptautinių susitarimų pažeidimai. Kalbant apie realų konfliktą ir galima kažkokį tai kovinį scenarijų, JAV to nesitikė ir neprognozuoja, ypač kalbant apie mažesnės NATO sąjungininkės, kurios galbūt neturi ekspedicinių pajėgų arba pajėgų, kurias būtų galima išsiųsti į Ramiojo vandenyno regioną. Tai mano galbūt patarimas Lietuvai ir kitoms mažesniems sąjungininkėms NATO būtų susikoncentruoti ties tam tikrų kritinių spragų užkamšymų
ir kad jos pačios būtų stipresnės ir gebėtų atlaikyti frontą kilus kažkokiems tai neramumams. Maiklai, dar trumpai paskutinis klausimas prieš suteikiant galimybę klaustis auditorijai. Kokia yra dabartinė ta ginkluotės būklė ir kalbant apie ginkluotę ir kalbant apie personalą? Mes matėme tas kontrapuolimo operacijas, matėme, kad Ukraina patyrė nuostolių ir įrangos nuostolių. Kaip jūs vertintumėte tą dabartinę padėtį? Manau, kad, kalbant apie gynybinės operacijas, tai geras dalykas tas, kad, galima sakyti, daugmaž lygiosios buvo pasiektos praradimų prasme. Ukraina dėl mūšio sąlygų ne visuomet gali pasinaudoti tą įrangą, kurią ji gauna iš rėmėjų. Tačiau, žinoma, problemos yra tos, kad Ukraina turi atkurti pajėgų kokybę And there's much that can be done based on the lessons learned from this offensive to scale up Western training efforts to Čia, žinoma, galima pasitelkti ir vakarų instruktorius, vakarų valstybių apmokymą, tačiau tam reikia bent kelių mėnesių. Kitas aspektas, kurį aš matau, dabar iš tiesų matomas tam tikras amunicijos deficitas fronte, nes ką mes galime šiuo metu padaryti, mes tiesiog galime padidinti gamybos pajėgumus vakaruose, kad galėtume kompensuoti būtent tą susidariusių ginkluotės deficitą. Tai Ukrainos pajėgų galimybė šiuo metu vis tiek labiau persiorientuoja į gynybinės pozicijas. Kalbant apie Rusiją, Rusija turi pranašumą artilerinį, šaudmenų pranašumai, kadangi gauna iš Šiaurės Korėjos tam tikros paramos, tačiau tai nėra kažkoks tai esminis pranašumas. Ne toks pranašumas, kuriuo jį galės naudotis, tarkim, 22 pavasarį. Kalbant apie ginkluotę, Rusijos pajėgos turi esminį deficitą, tačiau jiems pavyksta stabilizuoti padėtį mobilizacijos dėka, tačiau dabar jiems jau trūksta, fizinių, žmogiškųjų išteklių, kad galėtų realiai vykdyti operacijas. Ir taip pat jiems trūksta žmonių, kurie galėtų palaikyti šalies ekonomiką, taip pat trūksta ir žmonių, kurie galėtų tęsti toliau šį vykstantį karą. Tai čia reikia kažkokių tai strateginių pokyčių. Tai rusai turi tikrai savų problemų, su kuriom jie turi dorotis ir tvarkytis, ir man atrodo, kad pasirinkimo kitais metais, tų klausimų sprendžiamų nebus, bus jų tų klausimų tik tai daugiau, kuriuos reikia spręsti. Ukraina vis dar turi išteklių, taip pat ji turi dar pakankamai žmogiškųjų išteklių ir sėkmingai gali vykdyti tam tikras kovinės operacijas, tačiau kitais metais, žinoma, turės susitelkti ties esminėmis problemomis ir sprendimais. Zalužnos straipsnių. Ir ten kalbama apie esminius dalykus, apie tokius kaip rezervą. Tai reikės spręsti šiuos klausimus, nebejotinai, kad ukrainiečiai galėtų atkurti savo pranašumą prieš rusus. Ačiū. Ačiū, taigi dabar suteikime galimybę užduoti klausimus. Pakelkite ranką. Taip, matau, kad turime. Pirmąjį klausimą. Toj mikrofoną prinešime. Tik prisistatykite. Atstovauju užsienio reikalų ministeriją. Markai kalbėjom vakar, bet galbūt dabar galėtumėte šiek tiek padetalizuoti. Tai skausmingas klausimas, bet svarbu atsakyti.
kokios yra ukrainiečių klaidos. Nes buvo didelių lūkesčių, kad ukrainiečiai greitai judės į priekį kontrpuolime. Tai neišsipildė. Tad kokias jūsų nuomonė klaidas padarė ukrainiečiai? Taip pat šiek tiek kalbėjote apie rusišką perspektyvą. Kaip manot, kiek ilgai Rusija gali išlaikyti šį karą, nes kalbėjote apie mobilizaciją, apie įrangos gamybą. Kiek ilgai Rusija gali vykdyti šį karą, ypač tikintis, kad sankcijos kada nors galiausiai paveiks Rusijos galimybės finansuoti šį karą. Taigi apie klaidas ir apie Rusijos perspektyvą. Ačiū. Norėčiau pasakyti taip. Kartais nėra nuoširdu kalbėti apie klaidas. Nes istorija galėjo pakreipti vieną ar kitą linkme ir kas būtų, jeigu būtų, nėra istorinis klausimas. Tiesiog taip žiūrėti iš perspektyvos visada kiekvienas gudrus. Kalbant apie tą puolamąją operaciją, kaip ji buvo vykdoma, Ukraina, Jungtinės valstijos ir kitos prie planavimo prisidėjusios šalys neturėjo tokių opcijų, kurios būtų be rizikos arba be didžiulės kainos. Visada reikėjo kažką aukoti. Jeigu aš žvelgčiau į puolamosios operacijos perspektyvą, man atrodo, kad ukrainiečių pasirinkimas padalinti puolimą į tris šalis, tris kryptis buvo rizikingas, tačiau ta rizika nedavė vaisių. Man atrodo, pradinė operacija pralaužti gynybinės linijas nebuvo sėkminga. Ukraina greitai pakeitė savo taktiką, bandydama sumažinti savo nuostolius. Kalbant apie sveikinamąjo karo galimybės, man atrodo, tai buvo racionalus požiūris. Tačiau iš esmės per kelis mėnesius šio puolimo strategija neturėjo esminių pokyčių. Nemanau, kad sąžininga sakyti, jog jeigu Ukraina būtų kariavusi taip, kaip norėjo Jungtinių valstijų atstovai, kaip neseniai buvo rašoma Washington Poste, nebūtinai tai būtų sėkminga operacija. Istorija nėra tokia paprasta, kad kaip pasakai, jeigu būtume darę šitą ar tą, karas būtų perlaužtas. Tikrovė tokia, kad rezultatai niekada nenuspėjami. Kartais per karinės operacijas galima paruošti neblogą planą ir vis tiek nepasiekti sėkmės. Tačiau jeigu paklaustumėte, plačiai apibūdinti, man atrodo, kad ukrainiečių pasirinkimai rizikos buvo racionalūs, tačiau nebūtinai atnešė rezultatų. Man atrodo, tai, ką Zalužnas minėjo straipsnėje, paminėta daug teisingų dalykų. Man atrodo, lūkesčiai buvo per dideli, kad naujai apmokyti daliniai su vakariečių įranga galėtų labai daug pasiekti per įsikasiusius rusus. Taigi tai susiję su per dideliais lūkesčiais ir per mažu įvertinimu, kokie iššūkiai laukia ukrainiečių. Vakaruose vyravo tokia nuomonė. Ir galiausiai neaišku, ar Ukraina neturėjo pakankamai įrangos, gal ir turėjo nemažai, tačiau neturėjo visų įgalinčių veiksnių, kad operacija būtų sėkminga, kad būtume pateikia geriausią, efektyviausią įrangą ir kitus veiksnius. Atsakymas gan platus, bet mano nuomonė, aš nelinkęs manyti, kad išvengus tam tikrų klaidų istorija būtų pasikeitusi. Per paprasta teikti, kad žinotum, kas buvo geriausias ar blogiausias sprendimas. Bet vieną dalyką norėčiau paminėti. Dažnai mane glumindavo, arba bent jau nesuprasdavo, kodėl Ukraina norėjo taip ilgai ginti Bakhmutą, nes tai kainavo labai daug. Ir į Bakhmutą vasarą ir rudenį paskirti vienus labiausiai patyrusių dalinių. Man atrodo, kad tie daliniai būtų atnešę daugiau naudos pietuose strateginėme puolime. Tačiau vėl, tai yra asmeniniai pasirinkimai ir kiekvienas analitikas interpretuos juos skirtingai. Negalima sakyti, kad jeigu Ukraina netiek daug dėmesio būtų skirsi Bakhmutui, kažkas būtų pasikeitę. Viskas nėra taip paprasta.
Thank you, Adam. Well, thank you very much, speakers, for your Ačiū, presentation. Adamai, My ačiū name is Alvydas pašnekovams. Medalinskas. Aš esu Alvydas Political Medalinskas, analyst from esu Mykolos politologas, Romerio University in Vilnius. atstovaujantis Mykolo Riomerio But since universitetui. 2017 my life Nuo is divided by 2017 metų jau mano gyvenimas pasidalijęs per pusę. Pusę gyvenimo skirta Ukrainai, skaitant ir dabar, pusę Lietuvai. Ir diskusijoms su partneriais apie Ukrainą. Prieš tai kalbėjome apie Donbasą, dabar daugiausiai apie Juodąją jūrą ir Dnipro bei Donbaso regioną. Kaip tik prieš 10 dienų grįžau iš Ukrainos. Ir kai kalbu su žmonėmis, aišku, turiuomenį policiją, nacionalinę gvardiją, pasieniečius, kai kuriuos ir kariškius. Jie man sako, kad egzistuoja 3 svarbiausi dalykai, kurių jie tikisi iš vakarų partnerių. Na, apie ką kalba ir mūsų diskusijos pavadinimas. Ir Ukrainos centre girdėjau, kad daugybė žmonių bando gyventi savo gyvenimą, kuris atrodytų kaip ekonomikos kūrimas, kasdienio gyvenimo atkūrimas, nepaisant visų dronų ir kruizinių raketų, kurios kas nuo karto praskrieja virš galvų. Tad jų klausimas buvo, ar lūkestis buvo, kad jie norėtų matyti kuo daugiau gynybos sistemų, kurias siųstų Ukrainai, tiek nuo kruizinių raketų, bet tiek ir antidroninių sistemų, tam, kad būtų įmanoma tiesiog atkurti ekonomiką, nebūtinai, kad būtų visiškai saugus gyvenimas. Ir aišku, tikisi ekonominės paramos. Antroji yra karinė parama. Na, čia viskas aišku. Bet trečia yra aiški žinutė, ko galima tikėtis iš ES ir NATO, kalbant apie galimą narystę šiuose organizacijose. Na ir mano klausimas toks, abiem pašnekovams. Kur jūs matot teigiamų naujienų, kalbant apie Ukrainą, iš šių 3 pagrindinių lūkesčių, kuriuos paminėjau. Pavyzdžiui, ar įmanoma tikėtis kažko iš NATO viršūnių susitikimo Vašingtone kitais metais po Vilniaus susitikimo. O Maiklo norėčiau paklausti, ar aš jūs gerai supratau, nes neseniai mačiau keletą straipsnių ir ukrainiečiai manęs apie tai klausinėjo, kad dabar vakarų patarimas Ukrainai, žinant, kad stinga ginkluotės, yra persiorientuoti į gynybą ir labiau planuoti tokias karinės operacijas, kurios būtų vykdomos 25 metais, tai yra puolamosios operacijos. Labai ačiū už klausimą ir jūsų įžvalgas. Manau, kad kalbant apie pirmus 2 klausimus, manau, kad lūkesčiai turėtų būti atliepti ir priklausomai nuo to, aišku, kaip viskas vyks. Kaip klostysis NATO ryžtas ir toliau remti Ukrainą. Tačiau apskritai, manau, kalbant apie tęstinę karinę paramą ir, kaip jūs minėjot, tas gynybinės sistemas, kad būtų galima atkurti ekonomiką ar bent jau palaikyti ekonominį gyvenimą, manau, kad lūkesčiai bus atliepti. Tačiau kalbant apie Ukrainos narystę ir kitų metų Vašingtono samitą, nesitikėčiau pamatyti kas padėtų išspręsti konfliktą, nes turbūt iki kitos vasaros tai labai mažai tikėtina. Manau, kad sunku tikėtis, jog bus pažadėta narystė NATO ar per viršūnių susitikimą kitą vasarą, nes nors praėjusių 2 viršūnių susitikimų rezultatai lėmė vis daugiau dėmesio Ukrainai, daug daugiau negu anksčiau, ta atvirų durų deklaracija Bukarešte. Bet kalbant apie narystę NATO, manau, kad visi gerai supranta, jog daugybė valstybių nemano, jog tai įmanoma, kol karo veiksmai vienaip ar kitaip liausis, nes įtraukus kariaujančią šalį į NATO kils tam tikrų nežinomybių. Tai tokia pesimistinė žinutė iš mano pusės, bet manau, kad kalbant apie pirmus 2 klausimus, manau, kad perspektyvos neblogos. Na, o Maiklas galbūt mane papildys arba paprieštaraus, nežinau. Kalbant apie 25 metų kontrpuolimą,
Taip, man patinka klausimai, kuriuos užduodat man ir Ešliai. Ačiū, Ešliai, kad prisidedi. Manau, kad kitais metais nebus kalbama vien apie gynybą. Ukraina nemažai gali nuveikti, padidinant savo smūgių galimybės prieš rusų objektus. Net jei atrodo, kad dabar kautynės įstrigo taktiniu lygmeniu, vis tiek galima smūgiuoti prieš kritinio infrastruktūrą ir panašiai. Ukraina gali spausti pažeidžiamas teritorijas, pavyzdžiui, Krymą, kuriam skiriama daug dėmesio, bet taip pat ne vien Krymą. Ukraina gali spausti rusų karinius pajėgumus už fronto linijos, jeigu gaus resursų ir paramos. Nenoriu, kad manytume, jog kitais metais laukia vien gynyba, bet gynyba ir puolimas yra tarpusavyje susiję. Ir manau, kad pagrindinis prioritetas yra atsilaikyti nuo rusų puolimo ir pabandyti atmas. Dabar kalbant iš mano asmeninės perspektyvos ir taip normalu kalbėti, kad tai yra ilgas karas, kalbėti apie ateinančius 18 mėnesių, nes didžiulės karinės operacijos reikalauja bent kelių mėnesių, ar mokymai, įranga, visa tai planavimas, pavyzdžiui, užtrunka daugybę laiko ir tuo pačiu galvoti apie tai, kaip atkurti Ukrainos karinį pranašumą ir galimybę išsiveržti iš tokios situacijos, kuri yra patinė, sakykime. Nenoriu kelti nerimo, bet noriu, kad suprastumėte realybę, kaip skubu sulaukti vienybės iš vakarų šalių. Nes kai kurios šalys mano, kad yra du karo scenarijai. Vienas scenarijus - Ukraina laimi ir gali nulemti karo baigtį palankiomis sąlygomis, antroji yra patas. Bet ne, taip nėra. Yra trečias scenarijus. Jeigu nebus pokyčių, jeigu nebus investicijų kitais metais, Ukraina gali imti pralaiminėti karą ir rusai užkariauti vis daugiau teritorijų 24 ir 5 ir 6 metais. Yra tokia galimybė. Ir reikia apie ją galvoti. Ir mano nuomonė, priimant visus sprendimus, reikia turėti tai omenyje, o ne daryti prielaidą, kad blogiausias scenarijus yra patas, tai yra kažkokios lygiosios. Jeigu šalis nesiruošia investuoti į Ukrainos paramą, ir žinoma, kad yra tokių šalių, karą tarsi bus lengviau vykdyti, tarsi karas eis savo eigą ir kad tai yra paprastesnė trajektorija, bet taip nėra ir noriu, kad visi aiškiai suprastume. Ir man atrodo, kad Ukrainoje labai suprantame jos svarbą, suprantame, kad Ukraina svarbi, bet karas nėra vien apie Ukrainą, tai yra apie Europos saugumą, todėl turime viso to nepamiršti taip pat. Turime dar vieną klausimą priekyje. Sorry, there's one question, yeah. Taip, gal galime mikrofoną, turime klausimą auditorijoje. Good morning. Labas rytas, aš esu Viktor Domovski, atstovauju Ukrainos ambasadai. Labai ačiū Linui, jums, Maiklai, Ešliai, Adamai, už šią ekspertinę diskusiją skirtą Ukrainai. Ji labai svarbi dėl akivaizdžių priežasčių. Ačiū už tokią gilę analizę, kalbant apie situaciją. Vakaruose daug kalbama apie tai, kas jau nuveikta. Pergalė, tikiuosi, nėra vien Ukrainos galutinis tikslas. Tai turėtų būti visų demokratinių šalių interesas. Karas užtruks kažkiek laiko, niekas nežino kiek. Bet žinant, kad tai yra mūsų bendras tikslas, tikiuosi, turiu omeny Ukrainos pergalę, tai mano klausimas būtų toks. Jis tęsis 24 metais, gal ir 25 metais. Darome viską, kad pergalė būtų paankstinta. Tai yra mūsų kariuomenė, mūsų tarptautiniai partneriai prisideda kaip gali. Bet ar galėtumėte padetalizuoti,
ką reikia padaryti be to, kas jau buvo padaryta iš Ukrainos pusės, iš vakarų pusės. Kad būtų galima pasiekti pergalę. Na, o antrasis klausimas. Po pergalės Rusija liks. Rusija niekur nedings. Rusija nesikeis. Imperializmas niekur nedings. Tad ką reikia daryti toliau po Ukrainos, na ir apskritai mūsų bendros pergalės. Labai jums ačiū. Tik prašyčiau trumpai atsakyti, nes mums liko 4-5 minutės. Man atrodo, klausimas pirmiausia skirtas Maiklui, bet aš norėčiau trumpai pasidalyti apie tai, ką vakarai turėtų dar padaryti. Turbūt aišku, kad Ukrainai reikia daugiau, iš esmės visko, kalbant apie įrangą, apie techniką. Tai, ką jau minėjau anksčiau, vakarai nėra labai lėti, bet yra atsargus, kalbant apie įrangos perdavimą Ukrainai, nes baiminamasi branduolinio karo iš Rusijos pusės ir panašiai. Manau, kad reikia paskubinti šios dalykus. Akivaizdu, Ukrainai reikia daugiau oro gynybos, daugiau artilerijos sistemų, daugiau tankų, daugiau galimybių smogti toliau nuo fronto linijos. Tiek daug pajėgumų vis dar reikia, kurie padėtų perlaužti karo eigą. Tad manau, kad vakaruose visi kaip ir tai supranta, bet kol kas buvo laikomasi tokio mentaliteto, kad vakarai vengia eskalacijos, bet galbūt mūšio lauke pasikeitusi situacija šiek tiek ves ir prie mentaliteto pokyčių. Bet įdomu, ką tu pasakytum, Maiklai. Taip, aš labai trumpai pasakysiu, ko reiktų iš Ukrainos pusės ir iš mūsų vakarų plačiąja prasme. Man atrodo, kad Ukraina jau daro kai kurios dalykus. Visų pirma, reikia ruoštis gynybai. Karas nėra apie gynybą, bet galimybę geriau valdyti pajėgas. Kadangi frontas tęsiasi 1000 kilometrų, reikia rotuoti brigadas, reikia jas papildyti ir reikia mažiau išteklių gintis palei tokį ilgą frontą nuo rusų kariuomenės. O tai suteiktų veiksmų laisvę. Gynyba visų pirma skirta suteikti veiksmų laisvę. Na, ir reikia suteikti galimybę brigadoms pailsėti. Kas buvę fronte, žinot, kad jau 14-15 mėnesių kai kurie daliniai net nebuvo rotuojami, kai kurie kariškiai ir karininkai dar tik dabar gauna atostogų praėjus daugiau nei metams karo. Žmonės pavargsta, žmonėms reikia pailsėti, kad būtų galima atkurti kovinį efektyvumą. Taip pat reikia kovoti su gyvosios jėgos problemomis. Ukraina turi gyvosios jėgos, bet reikia plačiau žiūrėti mobilizaciją, apie galimybės atkurti kovinius pajėgumus. Manau, kad šie klausimai turi būti atlikti. Taip pat, kalbant apie mokymus, mes kaip vakarai galime padaryti kai kuriuos dalykus, bet ne viską, nebūtinai mūsų mokymai bus tiksliai reikalingi Ukrainai arba sąlygoms, kuriomis kovoja ukrainiečiai. Daug dalykų galima pakeisti, galima paspartinti mokymų sistemas, kalbant apie vadovybės mokymus, dalinių bendradarbiavimo mokymus. Nes anksčiau atrodė lengva išmokyti dalinius kovoti su vakarietiška įranga. Ne, sunkiau yra suderinti tarpusavio dalinių kovojimą. Nei vakarai, nei Ukraina nėra labai patyrę čia, todėl reikia skirti laiko šiems klausimams. Taip pat kalbant apie gamybos pajėgumus, tai yra dronų gamyba. Ukraina labai daug pasiekė, tačiau Rusija paskubėjo į priekį. Vakarai turi daug technologinių ir kapitalo pranašumų. Jeigu sugebėsime paspartinti gamybą, turėsime pranašumų. Nes rusai vis dar kažkaip sugeba spartinti savo gynybą. Na ir porą dalykų, nors jau laikas baigėsi. Turime racionalizuoti pajėgas, remontą, techninę apžiūrę.
Ukraina gali daug ką remontuoti ir gaminti, bet taip pat mums reikia iš naujo įvertinti kai kuriuos politinius aspektus apie tai, kaip mes rėmėme Ukrainą šiame kare. Mes norime, mes partneriai, tai Ukrainos karas, bet taip pat ir mūsų karas, mes dirbame prie žvalgybos, prie planavimo klausimų ir man atrodo, kad turime dar labiau įsitraukti, kalbant apie mokymų vadovus, patarėjus, kad viskas vyktų sparčiau. Negalime pradėti trečių karo metų ir vis dar neįsitraukti. Nekalbu, kad turime siūsti savo karius, tačiau reikia tam tikrų pagalbinių dalykų, kad Ukrainoje situacija keistųsi. Na ir yra daug kitų dalykų. Matau, kad Adamas linksi galvą, nes mūsų laikas baigėsi, tačiau esmė tai, kad galima daug ką padaryti dirbant su ukrainiečių pajėgomis, didinti jų puolamąjį potencialą. Ukraina pati kuria daugybę kitų sistemų, kurios gali būti labai efektyvios, o su vakarų ištekliais šios iššūkius galima atliepti. Na ir pabaigai turime gaminti artilerijos ir oro gynybos amuniciją. Mes esame čia, kur esame, nes po 13 mėnesių tik dabar šalys nusprendė, ne Jungtinės valstijos, bet kitos šalys nusprendė, kad pradės gaminti amuniciją. Įsipareigoja, tačiau įsipareigojimų negali įvykdyti dėl per lėto gamybos tempo. Daug ką galime padaryti. Vakarai turi pinigų ir pramoninių pajėgumų, kad visą tai padarytų per ateinančius metus. Todėl turime įgyvendinti tai, ką pasakėme, kad įgyvendinsime. Aylin Matlé, ačiū labai, kad dalyvavote diskusijoje, pasidalinote mintimis. Na ir po kelių akimirkų prasidės antroji ekspertinė diskusija skirta dirbtiniam intelektui, tad norėčiau pakviesti Godą į sceną. Jei nematau Godos. Taip, Goda čia. Tai ačiū uždėmesį. Thank you for heating up the stage with this heated discussion. Hello everybody, it is very nice to see so many people here. My name is Goda Raibytė-Aleksa. I'm a science journalist and, talking about artificial intelligence is really important nowadays. And it's my great honor to share this conversation with PJ Maikiš as well, right? Because he's of Lithuanian descent, who's a senior advisor at the Special Competitive Studies Project, but has background in national security, in artificial intelligence, and also spent 24 years fighting in NATO as a U.S. Army officer. Please, a huge round of applause for PJ. Thank you so much. And as I said today, we are going to talk about artificial intelligence, basically the future of artificial intelligence. And when it comes to this topic, usually academics try to distinguish themselves as optimists or pessimists. Verčia, pasirinkti vieną pusę. Ar jie optimistai ar pesimistai. Tai kurioje pusėje jūs būtumėte? Pirmiausia, ačiū už gražų pristatymą. Sveiki, Linai, Inga, ir dėkoju visiems už svetingumą, dėkoju visai auditorijai. Noriu, kad šis dialogas būtų toks interaktyvus. Atsakant į jūsų klausimą, manau, kad aš stengiuosi būti dirbtinio intelekto realistas ir pasakyti, kad visas technologijas gali būti panaudotos tiek geriems, tiek blogiems tikslams. Ir istorijoje technologijų ir esame matę įvairiausių pokyčių, kai buvo panaudota elektra ar kiti išradimai. Tai su dirbtiniu intelektu matau, kad niekas kitaip nebus. Ir taip pat vertinu optimistiškai šios technologijos plėtrą, kadangi pastaruosius 4 metus mes nagrinėjame ateitį dirbtinio intelekto JAV. Esu dalyvavęs dirbtinio intelekto nacionalinėje komisijoje, jos darbe. Ši komisija buvo įsteigta, kadangi JAV jautė, kad nėra pasiruošusi tai būtent dirbtinio intelekto ateičiai, tai technologijai, kuri ruošiasi iš tiesų perimti daugelį visuomenės gyvenimo aspektų. Tai JAV, būtent tas komitetas, iš tiesų ėmėsi analizuoti įvairiausius dalykus.
Ir daug įvairiausių tų komisijų buvo įsteigta. Tai toje komisijoje dirbau 2 metus nacionalinėje būtent dirbtinio intelekto. Ir mes... And so I think if you just feel a little bit of where AI is going, nagrinėjame, kuria linkme vystosi dirbtinis intelektas. Tai taip, tai suteikia vilties, tačiau esame tam tikrų pavojų. So you may have experimented, just from my knowledge, has anybody experimented with ChatGPT? I'm just curious. Yeah, has everyone? I'm just curious. I see lots of head nods. I'm just... Matau linksinčių galvą. This is just the beginning. Tai yra tik pati pradžia dirbtinio intelekto didieji kalbos modeliai, kadangi jie ateityje bus derinami su kitomis technologijomis. Tai ta tokia įžeminta paieška. Google atstovai sako, kad jie turi dar gerokai stipresnį paieškos variklį nei ChatGPT ir jis apims daug įvairių sričių. Jie sako, kad jie leis atlikti tikrai pagrįstą paiešką. Tai reiškia, kad pats modelis paieškos gebės atlikti tą tokį mokslinį tyrimą asmeninį. Taip pat, kaip tie kas yra svarbu, kaip tie modeliai sulaukia atsiliepimų, reakcijų ir kaip yra vertinamas jų veikimas. Dabar tas bus daroma automatiškai ir tas bus pavadinta automatinis žmogiškasis grįžtamasis ryšys. Tai reiškia, modelis galės peržiūrėti YouTube'o, žmonių reakcijas į YouTube filmukus ir tas reakcijas susintetinti ir pateikti, žodžiu, kaip tas automatinės žmogiškasis reakcijas. Taip pat alfa kodas, tarkim, leis daug informacijos užkoduoti. Tai yra daugybė įvairiausių modelių, kurie bus susijęti su atmintimi. Taigi, tarkim, pradėdami planuoti atostogas, jau žinosite savo praeities pasirinkimus, kokie kurortai jums patinka, kokie viešbučiai ir panašiai. Tai tų modelių derinimas jau dabar yra galimas ir tie modeliai leidžia išplėsti ir pagilinti paieškos galimybės. Dabar yra tokia įmonė Bosanova, kur sutelkiamos yra įvairiausios dirbtinio intelekto galimybės ir daugybė modulių į vieną vietą. Tai yra, žinot, tik tai informatikos faktai, tačiau jeigu pasitelkėte tokią priemonę, kuri gali atlikti mokslinį tyrimą, gali automatinį vertinimą padaryti, gali apmąstyti, kurie atsakymai yra geresni ir gali sąveikauti su kitais modeliais. Tai jau visą tai galima yra dabar, dar tik tai tiesiog to nesame matę. Tai aš optimistiškai vertinu šios technologijos vystymas. Taip, nebejotinai atsiras problemų. Ar tiesa, kad dabar jau yra tiek medžiagos, kad jeigu jau dabar sustotų visas dirbtinio intelekto progresas, jeigu kažkas, tarkim, nutiktų. Vis tiek turėtume pakankamai medžiagos tolinesniem tyrimam ir inovacijoms dar gal ateinantiems bent 30 metų. Taip, būtent taip ir yra. Kadangi tie visi dalykai, kuriuos aš paminėjau, jie vystosi jau 23-aisiais. Tai tie dalykai vyksta, tiesiog ne visi gali pamatyti tuos projektus, tas galimybės. Tačiau jeigu būtų sustabdyta dabar ta dirbtinio intelekto vystymasis, tai tiesiog jis būtų toks labiau bendrinis ir netaptų specializuotų. Tai gerai, tęskime mūsų pokalbį. Kaip jums atrodo, ką slepia būtent tas kova ir konkurencija už dirbtinio intelekto technologijas? Mano projektas, kuriame aš dirbu JAV, šiuo metu nagrinėja vieną projektą, kuris buvo įgyventas 1995 metais. Rockefelleris pasamdė Kissingerį iš Harvardo, kad JAV pasiruoštų konkuruoti su Sovietų sąjunga. Tai nutiko 96 metais prieš Sputniko paleidimą. 56, atsiprašau. Ir JAV tuo metu labai trūko institucijų, net NASA dar nebuvo įsteigta ir negalėjo konkuruoti kosmoso erdvėje. Tai tas projektas
inspired by Kissinger. He Jį commissioned it. įkvėpė Kissingeris, būtent jis užsakė jį, tačiau Rockefelleris tuo metu buvo tuometinio Google atitikmens vadovas, tai jis finansavo tą projektą, kad tai būtų padaryta dar kartą. O dabar būtent, aiškinamės, kam to reikia. Ir mes numatome 3 būsimus ateities scenarijus. Ir tie 3 ateities scenarijai, tai yra geopolitinės ateities scenarijus, būtent matome tos geopolitinius pokyčius, Rusijos, Irano artumą, Rusijos ir Kinijos artumą, Rusijos pagalba kitoms autoritarinėms jėgoms ir tai iš tiesų sukelia rimtus tektoninius pokyčius visame pasaulyje. Kitas ateities scenarijus - žmonijos ateitis. Ir mes į tai žiūrime, ar autoritarinių režimų mažėja ar daugėja pasaulyje. Mes matome ne mažėjimą, bent jau mažiausiai ne mažėja. Ir kalbant apie tas įtakos sferas, tai žinoma, pasaulyje žinoma vyksta bent jau 2 karai šiuo metu. Taip pat yra technologijų, kurias derinant galima laiką ir istoriją paversti išties išskirtiniais. Ir tos technologijos derinamos naujais būdais. Pavyzdžiui, pramonės revoliucijos pradžioje tai buvo elektros ir mašinų įrengimų suderinimas ir tai rėmė pramonės proveržį. Po to buvo karas, buvo automatizavimas, skaitmenizavimas, technologijų pasitelkimas, o dabar mes galvojame, kad 5. pramonės pokytis, ta revoliucija, tai būtent yra dirbtinis intelektas, o po to ateis biotechnologijų laikas. Technologijos sukurtos, jos niekur nedingsta, jos egzistuoja, sukurti įrengimai, jie tebe egzistuoja, elektra vis dar yra, tai būtent toks yra technologijų tikslas, jos sukurtos ir toliau egzistuoja. Tai visos tos 6 technologijos, jos iš tiesų paveiks valstybių ekonomiką ir būtent tas projektas, tos 3 ateities galimybės, būtent kodėl mes tą nagrinėjame. Tai Kinija nebejotinai vaidina vaidmenį visose šiose srityse, ypač genų redagavime ir DNR srityje, biotechnologijose. Dabar galite visi užduoti klausimus iš auditorijos. Jeigu turite klausimų, pakelkite ranką, kad mūsų diskusija taptų dinamiškesnė ir labiau interaktyvi. Mano kitas klausimas jums yra iš tokių 2 dalių. Pradėkime nuo pirmosios. Kodėl dirbtinis intelektas yra svarbus nacionaliniai galiai, valstybių galiai? Ačiū. Galvojant apie valstybių galią, mes pirmiausia galvojame apie skirtingus analizės lygmenius. Tai tiems tarptautinių ryšių studentams, kurie čia sėdi, tai tikriausiai žinote, kad kalbame apie tuos prasilenkiančius lygmenis. Kalbant apie technologinę galią, yra 5 analizės lygmenys, apie kuriuos reikia galvoti. Pirmasis tai yra technologinis lygmuo, kaip technologija veikia. Ar mano valstybė yra pasiruošusi tą technologiją? Antras lygmuo yra, kaip ta technologija pakeis institucijas. Jeigu, tarkim, esate užsienio reikalų ministerijos darbuotojas, jūs turite tam tikras funkcijas ir nesvarbu Lietuvoje ar JAV ar Norvegijoje, jūs turite žinoti aplinką, kurioje veikite, turite priimti sprendimus toje aplinkoje, turite veikti, informacija apie žmonės turi judėti, jūs turite gebėti bendrauti. Tai tos funkcijos gali būti sutrukdytos dirbtinio intelekto. Trečias lygmuo analizės, ar mano institucija pasinaudoja tomis technologijomis, kad sustiprėtų iš vidaus. Tai yra tas organizacinis lygmuo analizės. JAV mes pasakėme, kad Pentagonas, karinė institucija, turi būti pasiruošus dirbtiniam intelektui iki 2025 metų. Jokių klausimų dėl to. Dar kol kas nėra pasiruošusi, bet bus. Ir ketvirtasis lygmuo, tai yra technoekonominis analizės lygmuo, tai yra, žinoma, sektorius, kuris trilijonus dolerių neša. Tačiau kas už to slypi,
Taip, Kinija labai puikiai 5G technologijas vystė ir buvo pažangi šioje srityje. Ličio technologijų srityje. Tai turėjo didelę įtaką šioje srityje. Dronų technologija. Jie bent 80% dronų užima JAV rinkoje, ypač bent jau parduotuvėje tų, kurie parduodami. Tai žiūrint to technoekonominių požiūrių, tai yra ketvirtasis analizės lygmuo, tai yra politinis ekonominis lygmuo. Ir jeigu žiūrime į Kinijos strateginę infrastruktūrą, tai ji pralenkia Izraelį ir tai suteikia būtent valstybei tą galę. Ir tai turi ir istorinę plotmę, istorinį analizės lygmenį. Ar tai yra mano valstybės istorijos naudai, ta technologijos vystymas? Ar mano valstybė gebėjo pasinaudoti tą galimybę istoriją? Tai tas toks istorinis klausimas, tai yra tos 5 plotmėmis, kuriamis mes vertiname būtent tą technologinę galę, technologinę pažangą. Ir dabar mes JAV būtent esame suskaidę tą pažangą į tuos 5 lygmenis ir juos nagrinėjame. Tai čia kiekvienai valstybei būtų tarsi tie punktai, kuriuos jie turi įsivertinti, norėdama įsitvirtinti dirbtinio intelekto technologijose ateityje. Ir jeigu, tarkim, valstybei paruoštume tą tokį kontrolinį sąrašą, tarkim, ir Lietuva sakytų, kad mes norime kažkokio sąrašėlio, ką mums reikia padaryti. Jūs pateiktume tos 5 žingsnius. Taip, mes į tai žiūrime taip, tačiau toks kuklus tas požiūris, nes mes visi kartu dirbame. Galbūt yra kažkokios tradicinės galios, pasiskirstimas, karinė galia, diplomatinė galia, ekonominė galia, tai taip. Mes taip pat vertiname ir technologiją kitų valstybių galę. Ir Lietuvoje, man atrodo, viskas tas pat. Ar esate pasiruošę technologijų įgyvendinimui, ar institucijos tam pasiruošę? Dabar šiek tiek nerkime giliau. Kaip Jūs matote ateitį dirbtinio intelekto ir jos poveikį globaliai geopolitikai? Čia geras klausimas ir vertėtų šiek tiek atsitraukti. Kalbant apie Rusiją ir Kiniją, jos abi yra paskelbę, kad nori užimti lyderiaujančias pozicijas dirbtinio intelekto srityje. Kinija yra pristačiusi dirbtinio intelekto planą 2017 metais dar. Tai dar prieš tai tapo madinga savoka. Ta padarė. Jeigu nematėte dar vieno dokumentinio filmo, tai yra AlphaGo. Pasižiūrėkite tą filmą būtinai, kuriame rodoma tas dirbtinio intelekto pritaikymas, tai yra labai sudėtingas žaidimas, kuriame dirbtinio intelekto sistema naikino žmonės. Ir ten taip pat buvo kalbama apie Kiniją. Ir ta sistema 17 metais buvo, Kinijoje tą filmą peržiūrėjo vien tik 280 milijonų gyventojų. tą žaidimą, tą filmą. Ir žiūrėjo, kaip dirbtinis intelektas suniokojo vieną iš savo herojų. Ir iš tiesų, Xi Jinpingas jau tą mintį įsisavino ir jis suvokė, kad, jeigu norime tapti gale, mes turime užvaldyti šią technologiją. Putinas paskelbė panašų dalyką apie dirbtinį intelektą. Ir žinoma, yra žmonės, kurie dirba šio klausimu metų metus. Tačiau lyderiauti dirbtinio intelekto srityje kaip valstybė, Rusija gan izoliuota šiuo metu. Norint, kad technologijos klestėtų, reikia bendradarbiauti su kitomis valstybėmis, kurios, skatina tų technologijų. Taip, tai yra vakarų pranašumas. Ir taip, laisvos valstybės bei demokratijos, joms tie natūralūs yra moksliniai mainai ir natūralios akademinės ekosistemos dalis. Taip, tai akivaizdžiai yra pranašumas ir abejonių dėl to nėra. Tai Rusija neabejotinai nepadėjo savo būtent šiuo karu, kadangi pirmaujantis mokslininkai, jie tapo izoliuoti ir tai gali turėti poveikį jų, žinoma, tam proveržiui. Arba mokslininkai tiesiog išvyksta iš Rusijos. Tai gali turėti poveikį. Tačiau aš vis tiek manau, kad Maskvos fizikos
Lietuvos institutas turi daugybę patriotiškai nusiteikusių žmonių, kurie, padės sukurti tą dirbtinį intelektą jiems. Ir kaip mokslo žurnalistė dar turiu Jums užduoti šį klausimą. Kadangi naudojame dirbtinis intelektas tą terminą gan laisvai, dirbtinis intelektas tas, dirbtinis intelektas ana, tarkim, vienas akademikas Ian Marcus sako gan kritiškai, kad tas terminas dirbtinis intelektas per daug plačiai naudojamas. Galbūt reikėtų naudoti mašininio mokymosi terminą, nes kai kuriems žmonėms, ekspertams, pavyzdžiui, jums kaip profesionalui šios srities, gan lengva suprasti, ką turime galvoje, sakydami dirbtinis intelektas. Tačiau kitiems žmonėms, kurie nėra taip gerai susipažinę su šia sritimi, tai gali atrodyti jiems, kad tiesiog robotai užkariauja pasaulį. Tai kaip Jūs vertinate tą pagrindinę sąlygą mūsų informuotumo? Ar mes kartais tiesiog pervertiname tam tikrus dalykus? Ir ar tai padeda mums kalbėti su visuomenė plačiaja prasme? Mes turime tokią nacionalinę komisiją Jungtinėse valstijose ir pradėjome būtent nuo šio klausimo. Kaip paaiškinti, kas yra dirbtinis intelektas piliečiams? Kad žmonės vis labiau suprastų, apie ką kalbama. Ir iš pradžių su komisijos atstovais, vienas iš jų buvo dirbo Google, dirbo su kompiuterių mokslo, ir jie sugalvojo tokį dirbtinio intelekto sistemą, kuri susidėlė iš tam tikrų detalių ir reikia suprasti kiekvieną detalę. Ir šią dėlionę, kurią sukūrėme, lengva suprasti. Dirbtinis intelektas apima duomenis kompiuteryje, gavęs nuorodas. Čia jau įvyksta tam tikri stebuklai, tai yra tam tikri algoritmai, tai kai sakome GPT-4, tai yra tiesiog algoritmai, instrukcijos kompiuteriui. Ir pritaikoma, pavyzdžiui, viskas telefone, pavyzdžiui, programėlės pavidalu. Tada programėlė integruojama su fiziniu pasauliu, kariuomenė, komercija, prekyba, medicina, žinoma. Taigi duomenys kompiuteryje su tam tikromis instrukcijomis, tam tikrų pritaikymų ar programėlę, kurią integruojame pasaulyje ir galiausiai kiekvienai šių grupių reikia skirtingų talentų. Duomenų mokslininkas nėra kvantinės mechanikos mokslininkas ir nėra dirbtinio intelekto inžinierius. Taigi štai tokia dirbtinio intelekto dėlionė. Ir mes pasakėme, kad tokiu būdu turime paaiškinti piliečiams, kas jų laukia. Kad tai yra tas, kad viskas veikia taip, norint išspręsti tam tikras problemas. Nes, pavyzdžiui, Kinijoje to taip nereikėjo. Jie mato, ką daro dirbtinis intelektas, bet kalbant apie AlphaGo, pavyzdžiui, jie matė viską, kas vyksta, o Amerikoje, neturim tiek daug šio žaidimo mėgėjų. Tai Kinijoje verslai, piliečiai, jie pasinaudoja dirbtinio intelekto ekonominę naudą, ir ėmėsi visomis jėgomis, o mes šiek tiek atsiliekame. Matau, kad turime klausimų iš auditorijos. PJ, esate populiarus. Prašome prinešti mikrofoną čia, šiam ponui. Hi, Vladimir. Hi. Sveiki, Vladimirai. Sveikas. Taip, aš Vladimiras. Esu kartais užklystu vienur ar kitur, mėgstu padalyvauti diskusijose. Ačiū, man buvo labai įdomu klausyti šio pokalbio. Pradėsiu nuo modelių. Pagrindinės taisyklės modeliams, modelių metodologijai yra turėti geriausią tiesiog modelį. Antras dalykas, kad jūsų modelis būtų pritaikomas vis greičiau ir taip toliau ir panašiai. Trečiasis yra, trečioji taisyklė, pamiršk savo modelį, nes ketvirta taisyklė yra, gamta yra sudėtingesnė ir įdomesnė. Tai yra tokia mano mokslinė patirtis. Ir, žinoma, aš esu diletantas šioje srityje, tačiau žvelgdamas į tą raudoną foną jums už nugaros, mąstau apie Starlink technologiją. Čia matote paveikslėlėje kažkas labai panašaus ir jų viršininką. Ką manote apie dirbtinio intelektą kaip viršininką, ką jis kontroliuos ir prieš ką tas naujasis viršininkas atsakys?
Nes jeigu taip nebus, tad kalbant apie biotechnologijas, tiesiog tai bus filosofinės diskusijos tarp mokslininkų vyko prieš 50 metų. Ar įmanoma padaryti, ar ne vieną? Frankensteinas parašytas labai seniai. Jūs visą tai pasakėte. Kalbas apie senų modelių renovaciją, pritaikymą. Ar suprantat mano mintį? Ar galėčiau paklausti iš praktinės perspektyvos? Nes prieš tai per Ukrainoje skirtą diskusiją kalbėjome, jog abi pusės naudoja daug dronų. Įmanoma, kad čia minėta apie 25 metus, ar 24-25 metus, minėta ir 26 metai buvo toje diskusijoje. Gal tuo metu jau dirbtinis intelektas vadovaus mūšiui danguje dronais. Galėtumėte paaiškinti? Taip, Vladimirai, suprantu klausimą apie tos modelius, kas juos kontroliuoja ir kaip jie visi susijungia tarpusavėje, pavyzdžiui, Ukrainos situacijoje. Man atrodo, kad reikia žinoti vieną dalyką apie dirbtinį intelektą, jog tai yra labai atviras mokslas. Net ir kai kurie geriausi modeliai. Nebūtina turėti pirmą, antrą, trečią geriausią modelį, kad turėtum stiprią dirbtinio intelekto sistemą. Pavyzdžiui, yra Lama 2 atviro šaltinio modelis, kuris prieinamas viešai. Kiekvienas gali parsisiųsti ir naudoti. Rusai gali naudoti. Kinija gali naudoti ir gali pritaikyti kariuomenėje. Kaip ir su branduoline fizika, pradžioje nebuvo jokio atviro šaltinio branduoliniams fizikams. Tiesiog turėti geriausius fizikus, vienoje pusėje Heisenbergą, kitoje pusėje Oppenheimerį, ir ten buvo laikoma žinios jų protose, o dabar kalbama apie internetą. Jeigu girdėjote, ką minėjau prieš tai, tą dirbtinio intelekto dėlionę, viskas tampa sudėtingiau, kas, pavyzdžiui, padarys lūžį kvantinės kompiuterijos srityje, kas įvaldys duomenų mokslą, kaip saugoti visus duomenis, tai savaime problemų keliantis klausimas. Ir vien dėl to, kad kai kurios jungtinių valstybių bendrovės dabar lyderiauja, manau, svarbiau matyti, kad jeigu girdėjote tai, ką minėjau prieš tai, egzistuoja skirtingų kompiuterio mokslo frontų, kurie prisidės prie šių atvirai prieinamų modelių. Pavyzdžiui, kalbant apie tyrimus, jie atviri. Kinija, Rusija gali tai daryti. Kalbant apie atmintį, apie ekspertus, kurie sujungia visus modelius, tai yra atvirai prieinami duomenys. Todėl manau, kad skirtumas tas. Viskas yra viešai prieinama. Net jei jungtinių valstybių bendrovės užims geras pozicijas dabar, tai nebus amžinai. Todėl ilgainiui argumentas toks, kai valstybė įvaldo dirbtinį intelektą, tai yra tarsi kompiuterinis branduolinių pajėgumų ekvivalentas, nes jis bus toks naudingas. Tad jeigu Rusija arba Kinija sujungtų jėgas, mums nebūtų iš to nieko gero. Tad kol kas matysime konkurenciją tarp skirtingų modelių. Taip, vakaruose vyksta gerų dalykų, bet kadangi tai atviras mokslas, manau, kad viskas greitai pasikeis. Ačiū ir už klausimą ir atsakymą. Turime dar vieną klausimą, gal galėtumėte perduoti mikrofoną? Ačiū, aš esu Tomas Janeliūnas, esu Rytų Europos studijų centro tyrėjas. Norėčiau paklausti apie reguliavimą, dirbtinio intelekto reguliavimą. Kiek žinau, Europos Sąjunga neseniai sutarė dirbtinio intelekto įstatymą, bet iš jūsų perspektyvos, kas turėtų būti reguliuojama plėtojant dirbtinį intelektą, taip pat jį taikant, o kas neturėtų būti reguliuojama? Ir taip pat, ko turėtume tikėtis, jeigu reguliavimas Europos Sąjungoje, Kinijoje ir Jungtinėse valstijose skirsis? Kaip galima atliepti daug skirtingų įstatymų ir reguliavimo sistemų? Tomai, puikus klausimas. Jeigu trumpai, manau, kad diskusija apie tai, jog valstybė gali suklysti dviem skirtingais būdais. Europa gali nueiti dviejomis blogomis kryptimis, kai reguliuoja per daug
daug ir sunku kurti inovacijas, arba reguliuoji per mažai ir kyla pavojų. Tad, aišku, nesileisiu į smulkmenas, kur dabar viskas yra, bet Europos modelis yra labiau linkęs prie didelio reguliavimo. Manau, kad JAV ir ES dialogas tarp šių dviejų šalių yra labai geras. Mes Briuselyje kaip tik susėdome prie vieno teisėkūros atstovų su jų komanda prie vieno stalo ir diskutavome, kuria kryptimi reikėtų eiti. Dialogas vyksta, bet iš esmės, ką mes pastebime, kalbant apie Amerikos įstatyminę bazę, reikia reguliuoti pavojingiausius pritaikymo šaltinius. Tuos, kurie turi didelių pajėgsmių. Pavyzdžiui, dirbtinio intelekto nereikia naudoti brandolinių sprendimų priėmime, karinių sprendimų priėmime. Iš esmės sukūrėm visą matricą ir mano projektas prie to prisidėjo. Tai yra dirbtinio intelekto didelių pasiekmių panaudojimo sritys, kurios turėtų rūpėti visiems. Taigi pažvelgiai tai, ir leidi inovacijoms plėtotis medicinos, švietimo, energetikos rytise. Ar žinote, kad dirbtinis intelektas kuria tokius metalus, kurių jokie žmonės nėra sukūrę? Tokios cheminės medžiagas, kurių žmonės nesukūrė. Jei pagalvosite, kad dirbtinio intelekto sistema gali gali pažvelgti į milijardus galimų vieno sprendimo pasiekmių, simuliuoti ateitį ir tada logiškai nuspręsti, kuris kelias yra geriausias. Tai galima pritaikyti visose srityse. Kodėl apsiriboti? Laikomasi tokio požiūrio JAV. Tačiau yra sritis kaip brandoliniai ginklai. Pavyzdžiui, po karo sukūrus brandolinius ginklus, mes įkūrėme instituciją, tai yra brandolinio reguliavimo komisija, kuri nusprendė, kaip reguliuoti brandolinę energetiką, tačiau ir, pavyzdžiui, magnetinio rezonanso mašinas. Taigi, iš esmės, reikės turėti instituciją, kuri reguliuos pavojų, bet leis tam tikriems mokslo proveržiams, pavyzdžiui, brandolinę sintezę, dėl kurios labai daug tikimasi, nes jie švaresnė. Bet iš esmės, trumpai reguliuojama tas sritis, kurios turi daugiausia pasiekmių, leidžiame inovacijoms plėtotis, kad jos atneštų kuo daugiau naudos visai visuomeniai. Ačiū tiek už klausimą ir atsakymą. Ar turėtume dar vieną klausimą, nes šiek tiek laiko dar turime? Ačiū, labai įdomu klausytis. Manau, kad šios srities kai kurie, įskaitant ir mane, bijo. Aš esu Kanados ambasadorė Lietuvoje. Mano klausimas susijęs su kaip mūsų šališkumai visuomenėje, moksliniuose tyrimuose, šiaip suvokime, pasaulio suvokime. Man atrodo, dirbtinis intelektas jos kartais tik išpučia, dar labiau padidina, ypač kalbant apie mediciną arba švietimą. Kokios jūsų mintys šiuo klausimu ir kaip galime užkirsti tam kelią ir suprasti, kur yra pavojai? Puikus klausimas, manau, žvelgiant į aukščiausią lygmenį, tikriausiai turime sutarti, jog šališkumas kaip tema nėra kažkaip pašalinta iš žmogiškųjų išgyvenimų. Pamirškite dirbtinį intelektą, tai yra žmogiška. Jeigu suprasime tai, galbūt turėtume pasakyti, kad gal mums lengviau tai gyvendyti dirbtinio intelekto erdvėje, nes galime kontroliuoti pasekmes. Mes sukūrėme tą dirbtinį intelektą. Ir buvo toks pavyzdys. Nesileisiu į smulkmenas, bet vakarų Europoje buvo nerimą keliantis atvejis, kad kalbant apie pašalpų sistemą, ji buvo šališka tiesiog. Ir mes Jungtinėse valstijose paklausėm savęs, kas sukūrė algoritmą. Toks buvo mūsų pirmas klausimas.
Tai nėra mašinos kaltė. Tai yra mūsų, būtent taip Jungtinėse valstijose ir galvojama, kalbant apie automatinius ginklus, pavyzdžiui, Patriot sistemas, kurios numuša raketas. Jeigu viskas vyksta automatiniu režimu ir mašina pataiko į kažką netokio, mes neklausėme, kodėl mašina tai padarė. Ne, mes klausėme, kaip žmonės tai leido. Tad manau, kad toks mentalitetas turėtų įsigalėti. Mašinos darys tai, ką mes prašome iš jų daryti. Jeigu jos daro kažką nepageidavimo, reiškia, žmonės taip norėjo. Turime keisti sistemą, turime keisti žmonių mąstyseną, taip. Žinoma, teisės viršenybė prisidės prie šališkumo mažinimo ir dirbtinis intelektas tiesiog būdas, kaip tai padaryti. Man atrodo, taip reikia žiūrėti į pasaulį, mes niekad nepašalinsime šališkumo, turime tiesiog projektuoti geriau, teisės viršenybė turi egzistuoti, na ir jeigu yra kažkokių nukrypimų, turime naudotis teisinėmis priemonėmis, kad viską subalansuotume. Bet manau, kad iš esmės tai įmanoma. Šiek tiek peno apmąstymams. Taip, ačiū už klausimus, ačiū, kad prisidėjote prie šias diskusijos, bijau, kad laiko nebeturime. Taigi, ačiū PJ Makish, ačiū Goda, ačiū visiems. So, hello everybody, I'm Linas Kojala, Project Manager at Eastern Europe Studies Center. It's my great pleasure to take the microphone and moderate the third discussion panel on Lithuanian and German relations, and I would like to invite on stage my panelists. It's Kęstutis Budrys, Chief National Security Advisor to the President of Lithuania, Lietuvos prezidento vyriausiasis patarėjas nacionalinio saugumo klausimais, Rydiger Zettel, Vokietijos ambasados atstovas ir Margarita Šešelgytė, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto direktorė. Užimkite savo vietas. So, because we want to keep this discussion also in time, norime, kad 45 minutes, and actually we have a massive clock in front of us reminding of that. Interaktyvi, turime prieš savo akis taip pat ir turime laikrodį primenantį apie mūsų laidą. Laiką, atsiprašau, dabar užduosiu po vieną klausimą kiekvienam iš dalyvių, tuomet turėsiu dar keletą paskesnių klausimų, o tuomet suteiksime mikrofoną auditorijai, kurie galės paklausti juos dominančių klausimų. Pradėsiu nuo jūsų, ponia Budry. Atsižvelgiant į Lietuvoje, atsiprašau, būsimą Vokietijos brigadą, kaip Jūs manote, tai paveiks Lietuvos saugumą ir kokių dar sąjungininkų mums reikia, kokį vaidmenį galėtų kiti sąjungininkai suvaidinti, siekiant užtikrinti Lietuvos saugumą ateityje? Dėkuoju už jūsų klausimą, jau pradėjau nerimauti, nes kiti diskusijos dalyviai tiek popierių atsinešė, o aš nieko neturiu. Na, pasidalysiu su jumis tuo požiūriu, ką šis sprendimas lems mums, tokiu bendruoju požiūriu, kaip mes į tai žiūrime iš vadovybės pusės. Pirmiausia, reikia žvelgti į šį klausimą iš konteksto. Lietuva jau mėgaujasi atkurta nepriklausomybė daugiau nei 30 metų ir Vokietija galbūt nėra visiškai toks natūralus istorinis mūsų sąjungininkas, tai galbūt ne visiškai atitinka Vokietijos kultūrą. Tai tam pokyčiui įvykti buvo keletas svarbių įvykių. Pirmiausia, Vokietijos patirtis čia Lietuvoje, Vokietijos pajėgų ir jų sprendimas tapti priešakinių pajėgų būtent vadovaujančią valstybę 16 metais, 17 metais. Tai kokia buvo motyvacija Vokietijos vadovybės imtis. Taip pat Zeitenwende būtent tas pokytis politinio mąstymo įvykęs. Nepaisant to, kad yra tam tikrų skeptikų, kurie sako, kad tai nėra tas esminis
pasikeitimas, tačiau bent jau mes saugumo srityje matome tą pasikeitusi požiūrį. Ir trečiasis elementas, jis buvo susijęs su karu Ukrainoje ir tomis diskusijomis, kurios prasidėjo, kad ką mes turime daryti iš tiesų daugiau, kad apsaugotume rytinį NATO flangą. Dėl to Vokietijos vaidmuo ir tas jų signalas, kad jie yra pasiruošę išplėsti pajėgas iki brigados lygio Lietuvoje, buvo nepaprastai svarbus. Ir, einant iš 2022 birželio, kuomet buvo sutarta tarp prezidento Nausėdos ir kanclerio Šolco, buvo paskelbtas tas pranešimas, ta informacija. Tuomet dar vieni metai bendradarbiavimo, naujas etapas. Ir, žinote, galiu papasakoti daugybę dalykų, kuriuos jau mes aptarėme, tačiau noriu papasakoti jums apie tam tikras, iš tiesų, pasekmes ir galimybės, kurias mums atvers šis Vokietijos pajėgų dislokavimas. Tai būtent tai, kad Vokietijos atstovų bus gerokai daugiau čia Lietuvoje, vyksta gerokai daugiau konsultacijų ne tik saugumo klausimais. Kita vertus, tai, tarsi natūralu, bet tai taps natūraliau ateityje. Ir po 2017 metų, jau sakiau, kai atvyko priešakinės pajėgos, iš Vokietijos pusės atsirado didesnis poreikis suvokti aplinką, suvokti žvalgybinės grėsmės iš Rusijos, Baltarusijos, kibernetinės grėsmės, informacinę aplinką ir kitus niuansus. Ir dėl to reikia šiek tiek giliau įnerti ir leistis, kad suvoktumėte, kad galėtumėte parengti kontraveiksmus ir panašiai. Mes sugrįžtame prie to vokiškojo mąstymo. Mūsų saugumo suvokimas gerokai skiriasi nuo vokiškojo. Ir mes kovojame su Rusijos poveikiu ir mes vis dar labiau tokie atsargus esame Rusijos atžvilgiu. Nagrinėdami, analizuodami įvairiausias organizacijas, kurios yra priedanginės organizacijos ir užsiema visiškai kitą veiklą. Tai, žinoma, Lietuvai neabejotinai tai bus interesas tik tai stiprinti tą Bundeswehrą Vokietijoje. Galbūt tai nėra taip akivaizdu, ką mes matome iš visų tų diskusijų, tačiau Lietuva bus tas tvirčiausias balsas palaikantis Vokietiją ir Bundeswehrą. Stiprus Bundeswehras reiškia stipresnės pajėgas čia Lietuvoje. Ir būtent dėl to mes ir susitarėme. Strateginių komunikacijos požiūrių taip pat yra svarbus aspektas. Mes jau buvome NATO viršūnių susitikimo miestas, sostinė ir mūsų indėlis jau yra laikomas reikšmingu. Tai padės stiprinti mums santykius ir siekiant užsitikrinti didesnį regiono saugumą. Tai taip pat yra viena iš galimybių. Bendra jungtinė viršūnių susitikimo Madride deklaracija ir tas akcentas rytiniam flangui ir jeigu ne visų sąjungų sutarimas, tai to viršūnių susitikimo Vilniuje nebūtume turėję ir jeigu ne ministro Pistoriaus sprendimas išplėsti būtent pajėgas iki brigados dydžio, tai taip turi tokias teigiamas pasekmes ir šio sprendimo poveikis, Vokietijos priimto sprendimo poveikis jau įsitvirtina strateginių lygmenių pagrindiniuose dokumentuose. Bent jau iš to, ką žinau, dokumentai iš tiesų labai daug reiškia visiems kolegoms, tiek ypač vokiečiams. Tai yra nacionalinės saugumo strategija, nacionalinės gynybos politikos dokumentai. Ir būtent Vokietija yra pasikliaujama kaip saugumą padedančia užtikrinti jėgą Europoje ir Vokietija prisiima atsakomybę už saugumą ir padeda stiprinti regiono saugumą. Tai būtent tai. O silpnoji dalis šio sprendimo yra visuomenės ir nuomonė. Ar jie yra pasiruošę tam? Ar plačioji visuomenė nori būti tais lyderiais saugumo srityje ir ginti ir saugoti Europą, jeigu to tik prireiks.
veiktų. Bent jau iš to, ką matome apklausose, lyginant praėjusių metų rezultatus ir šių metų apklausų rezultatus, tai maždaug 70% žmonių ši mintis nepatinka. Ir čia Lietuvos indėlis, man atrodo, būtų tas, kad mes turime parodyti tas pastangas, kad Vokietijos visuomeniai ir parodyti tas sėkmės istorijas visiems kitiems, kad tai yra neišvengiama, kadangi neturime daug labai sėkmingų čia alternatyvų ir pasirinkimų. Ir prieš tai vykusioje diskusijoje, kalbant apie Ukrainą, ten iš tiesų buvo įdomu klausytis. Ir buvo piešiamas kažkiek niūresnis Europos ateities paveikslas, ypač kalbant apie galimas JAV rinkimų pasekmes. Tai mes turime užsitikrinti tvirtesnį saugumo pagrindą Europoje. Tai kalbant apie tas galimybės, tai jos galbūt nėra tokios tiesioginės, tai priklausys nuo to, ar mes gebėsime jomis pasinaudoti ar ne, ar galėsime pasinaudoti jos valstybės lygmenių, ar išplėsime šį bendradarbiavimą į kitas sritis, ne tik saugumo srityje, ar imsimės ir ekonominio bendradarbiavimo investicijų į gynybą, į gynybos sektoriaus skatinimą Lietuvoje, ar perimsime technologijas ir žinias, kurių taip reikia. Dar vienas sritis, ar tai bus papildomas akstinas dar bendradarbiavimo skatinimui regioniniu mastu, ne tik tai su Lietuva, bet ir Latvija ir Estija, galbūt Vokietija. Gal tai leis užmegzti naujas geopolitinės struktūras aplink Baltijos jūrą. Mes turime JEF pajėgas, taip pat turime skirtingus bendradarbiavimo formatus su JAV, galbūt mes kursime kažką naujo su Vokietija. Ir kalbant apie regioninį bendradarbiavimą, tai turėsime galimybę išplėsti tas bendradarbiavimo galimybės, nes mes esame kažkur įstrigę, galvojame apie pėstininkus, apie tankus, bet turime dar ir jūrą, ir sausumą, ir kitas gynybos sritis, tai galbūt leis išplėsti mums tą bendradarbiavimą. Ir taip pat, tai kaip ir sakiau, ne tik atvers galimybės bendradarbiauti, bet atvers mums ir daugiau sričių. Tai yra mūsų kaiminė valstybė. Tai yra Rusijos kaiminystė esanti valstybė. Ir kalbu apie tas valstybės, kurios kenčia nuo skirtingo Rusijos kišimosi, kalbu apie Moldovą. Mes galime kartu padėti toms valstybėms. Vokietijos galia, Lietuvos žinios, kaip kovoti su skirtingais dalykais, tai gali labai sėkmingai pasitarnauti mūsų bendradarbiavimui. Ir grįžtant prie regionų, stabilumo ir saugumo, tai matau, atsiprašau, didelės galimybės, tačiau mes turime dirbti šiuo klausimu. Tam reikės ir mūsų išteklių, ir mūsų konferencijų diskusijų, žmonių, daugiau žmonių pritraukimo. Ir, mes dirbame ties tuo. Dėkoju, ačiū. Prieš pereinant prie Vokietijos požiūrio iš šio klausimo, aš dar norėčiau paklausti ponios Šešelgytės. Tas kritika Vokietijai Rusijos karo pradžioje, o dabar matome, kad Vokietija tampa viena aktyviausių rėmėjų, nuolat siunčia ginkluotės, sunkvežimius. Ir kaip jums atrodo, ar Vokietijos įvaizdis pasikeitė nuo karo pradžios iki dabar? Dėkoju už klausimą. Manau, kad vaidmuo ir įvaizdis Vokietijos evoliucionavo per pastaruosius metus gan stipriai. Ir norėčiau pradėti nuo tos savokos, dabartinio Vokietijos prezidento Steinmeierio straipsnis, kuriame jis skatino prisijimti lyderio vaidmenį tarptautiniuose santykiuose Vokietija. Po to matėme iš tiesų daug Vokietijos lyderystės pavyzdžių. Kanclerė Merkel, jos vaidmuo buvo esminis, derintis dėl tarptautinės finansinės perspektyvos, dėl atsparumo fondo
fondo ir kitose srityse. Vokietija visuomet buvo viena pagrindinių valstybių Europoje, išskyrus tai, kad jai trūko galbūt vienos svarbios galios dalies ir instrumento, tai yra karinės galios. Ir čia regione Vokietijos lyderystė galbūt nebuvo tokia priimama gana taip akivaizdžiai dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, dėl Vokietijos politikos pirmiausia Rusija. Tuomet Vokietija gan įtariai vertino gynybos perspektyvas, o mums reikėjo tvirtų gynybos partnerių, todėl ėmėme galvoti apie kitas valstybės, kurios galėtų padėti apsisaugoti nuo Rusijos, jeigu jai kiltų kažkokių tai agresyvių idėjų mūsų šalių atžvilgių. Ir galiausiai Vokietijos bendradarbiavimo įvairiausiai ryšiai, energetiniai ypatingai ryšiai su Rusija. Ir kai Vokietija atėjo čia, būtent turiu galvoje tas priešakinės pajėgas, tai situacija ėmė keistis. Situacija ėmė keistis taip, kad Vokietija mūsų viešosiuose apklausose pasirodė kaip mūsų viena iš saugumo partnerių, ne ekonominė partnerė, ne politinė partnerė ar ne partnerė Europoje, kas buvo akivaizdu ir anksčiau, tačiau ji jau pasirodė kaip saugumo partnerė. Taip pat vis dėlto buvo nesutarimų dėl Nord Stream 2 dujotiekio ir nesvarbu, mes sutinkame ar nesutinkame tam tikrais klausimais, tačiau Vokietijos vaidmuo regione auga. Zeitenwende vis dar yra galimybė, nes tai pakeitė visus šiuos tris aspektus, dėl kurių mes nesutarėme su Vokietija metų metus. Gynyba, didesnės investicijas į gynybą, atsisakymo bendradarbiavimo su Rusija, perorientavimas energetikos sistemos ir galiausiai tai yra ne Rusija dabar svarbi, o Ukraina. Tai yra tikrai puikia galimybė, plus papildomi įsipareigojimai siųsti čia į Lietuvą visą brigadą yra nepaprastai svarbus. Ir tai taip pat rodo Vokietijos įsipareigojimą investuoti daugiau į gynybą ir tapti Europos saugumo pagrindu, tą tvirtąją dalimi, o ne silpnąją dalimi. Tai tų galimybių yra nemažai. Ar jos pasiteisins, ar jos taps realybę, dar per anksti sakyti. Ir čia visiškai sutinku su Kęstučiu, kad problema yra būtent tarp sprendimus priimančių asmenų ir visuomenės nuomonės tas nesutapimas. Nes sprendimus priimantys asmenys mano vienaip, o visuomenė mąsto kitaip. Ir tai, ko gero, yra dėl strateginės Vokietijos kultūros. Kalbant apie tą kultūrą, kultūra nepasikeičia per naktį, tam reikia ilgesnio laiko. Vokiečiai gan lėtai priima sprendimus ir dažnai buvo kritikuojami dėl to gan intensyviai pirmaisiais karo mėnesiais, tačiau pasakytina ir tai, kad strateginė kultūra ir Vokietijos konstitucija, kuri pristabdo būtent tą sprendimų priėmimą, neleidžiantį centralizuoti jėgos, būtent tai ir lemia. Tačiau, kai sprendimas galutinai priimtas, jis įsigalioja pilnateisiškai visa galia. Ir tai yra geroji žinia, kalbant apie tuos poslinkius Vokietijoje. Ir manau, kad yra potencialo, kad Vokietija tikrai investuos į savo gynybą ir taps labai svarbia žaidėja Europoje. Jeigu pažiūrėtume į biudžetą, gynybos biudžetą, Vokietija, jei jie įsipareigos, prisijims iš tiesų gyvendinti savo įsipareigojimus, tai ji taps trečiaja daugiausiai gynybai išleidžiančią valstybę pasaulyje. Tai yra potencialas neįtikėtinas. Be to, kalbant apie Vokietijos vadovybę,
Tai yra viena svarbiausių valstybių Europoje ir ne tik Europoje, kalbant apie paramą Ukrainai. Nors tas vystėsi gan lėtai ir pradžioje tikrai buvo nemažai kritikos dėl vengimo siųsti ginkluotę Ukrainai, kurios reikėjo Ukrainai. Dabar Vokietija yra antroji pagal dydį donorė Ukrainai po JAV. Ir čia kalbame ir apie karinę paramą. Praėjusiais metais bendras biudžetas skirtas iš ES siekia kažkur 42 milijardus eurų. Vokietija 17 milijardų eurų skyrė tos paramos. Tai kaip matėme pradžioje, tą tokią aktyvę Jungtinės karalystės lyderystę, taip, Vokietijai užtruko, tačiau Vokietija dabar jau antroji. Ir tai iš tiesų atrodo toks žadantis skaičius, kadangi yra įsipareigojimas iš Vokietijos gynybos ministro Pistorijaus, kad ši parama nebus nutraukta ir Ukraina ir toliau gaus paramą, kuri yra esminė, būtina Ukrainai ypač dabar. Na, ji visuomet reikalinga, tačiau ji ypač reikalinga dabar dėl to, ką matome JAV šiuo metu, kai įstrigo paramos Ukrainai paketas. Ir kalbant apie būsimus rinkimus JAV, taip pat tai yra nepaprastai svarbu. Taigi šiuo požiūriu Vokietija ėmėsi išties labai svarbaus vaidmens, esminio vaidmens, būtent teikti paramą Ukrainai, stiprinti savo gynybinius pajėgumus ir mums nepaprastai svarbu. Tai paprastai svarbu ir Europai. Tai tie du esminiai elementai Vokietijos lyderystės būtent ir bus reikalingi. Ir jie nebejotinai tikrai paveiks Europos ateitį. Ačiū. Dabar pereikime prie Vokietijos požiūrio, ponė Steteli. Kaip Vokietijos suvokimas būtent Europos saugumo architektūros po Rusijos agresijos Ukrainoje pakeitė Vokietijos požiūrį. Ir kaip keičia jūsų tuos gynybinius planavimo klausimus tai, kad dislokuosite Lietuvoje? Atsiprašau, aš nesu mokslinis bendradarbis, nors tai buvau pristatytas taip. Aš anksčiau užsienio reikalų ministerijoje planavimo departamente dirbau. Tai aš pasistengsiu pristatyti jums savo perspektyvą, praktinę perspektyvą, kadangi į Lietuvą atvykau rugpjūčio mėnesį. Man teko dirbti su NATO daugelį metų, dirbau politikos patarėjų saugumo klausimais, taigi šiek tiek žinau, kaip veikia NATO mechanizmai. Ir po to keletą metų dirbau su Irano branduoliniais klausimais, Irano branduolinio nusiginklavimo klausimais ir su cheminio ginklo panaudojimo, tirdamas cheminio ginklo panaudojimą Sirijoje. Tai pirmiausia, noriu padėkoti pranešėjas, kurie kalbėjo prieš mane, už jų įžvalgas. Negaliu sutikti labiau su tuo, ką jie pasakė, nepaisant to, kad jie išsakė šiek tiek kritikos. Taigi, norėčiau pradėti nuo įžangos, kalbant apie atsakymą jūsų klausimą, Justinai, apie saugumo tą perspektyvą Europoje po Rusijos agresijos prieš Ukrainą. Rusijos puolimas iš tiesų pakeitė Vokietijos požiūrį į saugumą. Ir mes matome būtinybę investuoti į saugumo, kaip tą ir pabrėžė Margarita. Ministras Pistorius, mūsų gynybos ministras, kalbėdamas apie tą būtinybę esminiam pokyčiui būtent saugumo politikoje, kurį ir matome šiuo metu. Mes iš tiesų didiname savo paramą Ukrainai, padvigubiname savo paramą nuo 4 iki 8 milijardų.
Ir Vokietijos vyriausybė, kaip jau buvo pasakyta, kancleris, kaip pasakė praėjusį savaitgalį socialdemokratų konferencijoje, vyriausybė nenorės mažinti paramos Ukrainoje per ateinančius metus, bet ją tik tai didins. Vokietija ir toliau padės Ukrainai finansiškai ir ginkluotę. Šolcas, kreipdamasis į Rusijos prezidentą Putiną, pasakė, kad jis neturėtų ir negali tikėtis, kad mes pasiduosime. Ir Vokietija turi būti toj pozicijoje, kuri leistų pasiekti dar didesnių pasiekimų, reikšmingesnių pasiekimų. Jau nekalbant apie Vokietijos brigadą politinėme kontekste, tas Zeitenwende, kaip jau buvo pavadinta, čia kelis kartus Margarita Šešelgytės, tai yra nuolatinis įpareigojimas Vokietijos politikams užtikrinti tiek Vokietijos, tiek savo sąjungininkių saugumą. Ir tai mūsų veiksmų pagrindų taps. Vokietijos armija yra pasiruošusi puolimui ir parengta karui. Ir būtent tokia bus ir ta brigada, kurią mes atsiunčiame čia į Lietuvą. Brigados dislokavimas Lietuvoje yra ypatingas projektas Vokietijoje, kuris rodo kelis mūsų karinio mąstymo sprendimus ir aš norėčiau pabrėžti keletą aspektų. Vokietijos brigada yra nepaprastai svarbi. Mes Lietuvai ištiesėme pagalbos ranką na savo pagalbą, paramą Lietuvai dėl to, kad mes norime sukurti įtikinamą atgrasimo politiką būtent rytų flange, kuri būtų suderinama su NATO regioniniais gynybos planais, būtent ties rytų flangų, tai tas neabejotinai yra labai svarbus aspektas. Atgrasimas būtent ir didina tą gebėjimą apsiginti. Vokietijos pajėgų dislokavimas čia, bet kokiam agresoriui galimam signalizuos tai, kad esame rimti ir esame pasiruošę, rimtai nusiteikę. Ir dar noriu papildyti, kalbant apie šios brigados struktūrą. Brigada bus iš ginkluotųjų pėstininkų, iš tankų padalinio, taip pat desantininkų ir kitų operacinių pajėgų. Iš viso 5000 karių. Ir Vokietijos gynybos ministro vizito kitą savaitę Vilniuje proga bus pasirašytas planas tarp dviejų gynybos ministrų ir šis planas apima konkrečius veiksmus, kada brigada įsikurs Lietuvoje. Ir ką galiu pasakyti šiuo metu, tai kad pirmieji kariai atvyks 2024 metais, kad įkurtų štabą čia Vilniuje. Ir dislokavimas pajėgų priklausys nuo socialinės ir karinės infrastruktūros parengtumo. Didžioji dalis pajėgų įsikurs Lietuvoje per 26 metus. Ir dislokacijos proceso pabaigoje iš tiesų brigada, kadangi tai bus tarptautinė brigada, mes galime ją vadinti tarptautinė brigada, ji bus sertifikuota pagal visus NATO standartus ir bus pilnai veiksminga brigada. Ir tai padės sustiprinti gynybą ties NATO rytinių flangų ir tai yra vienas iš esminių Vokietijos aspektų, kurį mes akcentuosime ant Vašingtono viršūnių susitikime. Ačiū. Labai ačiū, manau, kad įžanginės kalbos buvo tiesiog puikios, bet dabar norėčiau suteikti galimybę publikai užduoti klausimus. Ar matome pakeltų rankų? Taip, matau. Labai ačiū Vokietijos misijos atstovui už tokius stiprius žodžius ir žinutę, kurią išsakėte, tikrai nuramina, bet taip pat žvelgiame ir į Vokietijos vidaus politiką, į išteklius, kuriuos Vokietija paskiria gynybai. Na ir matome, kad pradedant šiais metais Vokietija galbūt pasieks 2 procentus BVP
išlaidų gynybai, kitais metais, dar kitais, 25 ir 26 metais, tuo metu tas 100 milijardų eurų, tie garsioji suma, kuri buvo pasiskolinta gynybos išlaidoms, jos ateis ne iš mokesčių pajamų, bet tai yra pasiskolinta suma. Šie pinigai bus išleisti per 2 metus. 26-aisiais struktūriškai Vokietija grįžta prie 1,4% BVP gynybos išlaidoms. Ar manote, kad įmanoma per 1 metus Vokietija vėl grįžtų prie savo įsipareigojimo išleisti 2% gynybai 26 metais ir vėliau po to? Ačiū už klausimą, galite atsakyti. Taip, ačiū už klausimą. Kaip minėjau, jūs teisus, tas 100 milijardų eurų pasibaigs 25-26 metais, 27 galbūt, bet galiu pasakyti tą progą, kad Vokietijos finansų ministras, kai lankėsi Lietuvoje, lapkričio pradžioje aptarė šį klausimą su kolege Lietuvos vyriausybėje ir aiškiai pasakė, aišku supranta būtinybę labai smarkiai didinti gynybos biudžetą, norint pasiekti 2% ribą. Ir tai sutarė ir valdančioji koalicija Berlyne, ir pagrindinė opozicijos partija, krikščionys demokratai. Tačiau dabar negaliu pažadėti, kad taip nutiks, bet manau, kad politiškai Berlyne sutarėma, jog gynyba mums yra labai svarbus projektas artimiausiais metais, kad turėtume atliepti 2% įsipareigojimą. Norėčiau dar poniai Šešelgytei paklausti. Matome, kad Vokietija didina išlaidas gynybai, kaip ir kitos Europos šalys. Pavyzdžiui, mažiau nei kelios šalys jau tik tais leidžia mažiau nei 2% gynybai. Ar manote, kad po Rusijos agresijos Ukrainoje vis dar reikės laiko tam tikroms šalims ar politinės valios, kad galiausiai pasiektų 2% ribą, jei ne visose, tai bent jau didžioje dalyje NATO šalies. Ar vis dar turime tos jėgos pasiekti tai, ar jau momentas prabėgo? Labai sunku pamatyti, svarbu, aišku, kas nutiks mūšio lauke. Visi spėliojimai susijęs su tuo, kas vyks mūšio lauke artimiausiais mėnesiais. Jeigu nebus kažkokio lūžio, nemanau, kad po vakarykštės diskusijos galime daug ko tikėtis iš pokyčių mūšio lauke. Tai gali paveikti visuomenės mąstymą. Jau tam tikrą nuovargį pastebime daugelėje šalių. Na ir galiausiai žmonės tiesiog nori smagiai gyventi, keliauti po pasaulį, valgyti skanų maistą, o Ukraina daugelėje šalių, daugelėje visuomenių nutolusi į antrą planą. Taip pat sakyčiau, kad egzistuoja skirtingi grėsmių prioritetai daugelėje Europos šalių. Ir, tai suprantama, nes pietų valstybėse labai didžiulė yra migracijos grėsmė. Tai jiems yra gyvybinės svarbos klausimas. Ir tam reikia skirtingų instrumentų, kad kontroliuotų migraciją, o ne, pavyzdžiui, kad ruoštumeis sustabdyti Rusijos agresiją ar ją atgrasyti. Labai sunku pasakyti, ar bus kažkokių labai rimtų pasekmių gynybos išlaidoms skirtingose šalise šiuo metu, tačiau jaučiame, kad apetitas daugiau leisti gynybai krenta daugelyje šalių. Be to egzistuoja kitų įsipareigojimų, pavyzdžiui, klimato kaitos klausimais. Šie įsipareigojimai praris dalį lėšų. Be to, kai kuriuose šalise, įskaitant Vokietiją, ekonomika traukiasi. Tai pavyzdžiui, kokį poveikį tai turės bendram valstybių biudžetui.
Egzistuoja daug nežinomybės, kuri neleidžia mums laikytis labai optimistiškos nuomonės dėl ateities. Šiame regione situacija kitokia, nes mums, priešingai nei pietinėms valstybėms, Rusijos grėsmė yra gyvybiškai svarbi. Joms tai yra, potenciali grėsmė, tačiau ne gyvybiškai svarbi, ne egzistencinė grėsmė. Tad manau, kad investicijos į gynybą regione vis dar augs, ir turiuomenį platesnėje prasme, ne tik Lietuva ir Baltijos šalis, bet ir Lenkija, šiaurės šalis turiuomenį, tas šalis, kurios jaučia tiesioginę Rusijos grėsmę, bet nededu daug vilčių į kitas valstybės. Ir tokia pati situacija galioja ir Vokietijai. Sveikinu tai, kas vyksta Vokietijoje. Turiu didžiulių vilčių, bet vėlgi visos tos priežastys, kurias minėjau, tai yra įsipareigojimai klimato kaitai, ekonomikos smukimas, paveiks sprendimų priėmimą ir Vokietijoje. Pone Budry, dabar viešoje erdvėje matome vis daugiau diskusijų apie grėsmės lygį Baltijos šalims. Kaip manote, kokius namų darbus turi padaryti Lietuva ir Vokietija kaip mūsų partneriai, kad tas grėsmės lygis būtų suvaldytas ir atgrasimas veiktų, pavyzdžiui, vidutinėje perspektyvoje per 5-7 metus? Ką galime dar padaryti, kad Baltijos šalys išliktų saugios, o potencialiai agresija būtų atgrasyta? Visų pirma, turime įgyvendinti viską, dėl ko sutarėme, ką įsipareigojame, o tam, tai yra minimumas. Ar to pakaks atgrasimui, jeigu pasieksime lygį, kurį pranešėme, kad norime pasiekti per 5 metus ar 30 metais, ar to pakaks? Žinoma, kalbu apie NATO alijansą, apie Jungtinių valstijų poziciją. Tai yra egzistenciškai svarbus elementai. O dabar atsižvelgusi visos kintamosios, visas dedamasias, man atrodo, tai yra svarbiausi dalykai. Ir negalima jų ignoruoti jokioje diskusijoje apie Europos saugumą. Kita dedamoji, kuri veikia nepriklausomai nuo to, ką mes darome čia regione, tai yra situacija Ukrainoje. Tam Vokietijos ir kitų šalių parama yra labai reikalinga ir po 25-26 metų iki to taško, kai dėrybos vyks pagal Ukrainos pusės reikalavimus. Tam prireiks laiko. Kalbant, ką darome patys mūsų regione, laikomės tokios pozicijos, kuri būtų įtikinanti ir atgrasytų agresorių. Norint atgrasyti, reikia politinio strategavimo, kas svarbu, kas buvo pabrėžta ne kartą. Ir kaip pagalvoju apie viešąjį strateginį mąstymą Rusijoje, jie grįžta prie senųjų vadovėlinių geopolitinių sprendimų. Kaip jie įsivaizduoja Europą ateityje, po to, kai kolektyviniai vakarai bus įveikti, kokia bus ateitis Ukrainoje. Vėlgi matome buferinės zonas, kurios saugos Rusijos civilizaciją nuo priešiškų jėgų. Ir net Vokietija savo nacionalinėje Rusijos strategijoje laikoma, ta strategija parašta dar prieš karą Ukrainoje ir tai tik įrodo, kad jau viskas iš anksto planuota, kad neva vakarai imsis priešiškų veiksmų prieš Rusiją. Ir tai nėra kažkokia propaganda, tai yra politinių sprendimų priėmėjų nuomonė Rusijai. Tai atsižvelgus į tai, ko reikės geresniam atgrasimui, mums reikės tiesiog daugiau nei turime dabar. Tai yra atsižvelgiant į visus tuos 5-7 metus, kurių reikia Rusijos atstatymui. Ir Michaelas Kaufmanas kalbėjo apie kokį atstatymą, tai yra tą atstatymą, kurį Rusija pati paskelbė, kurį pasieks pernai metais, pavyzdžiui, Šoigu, kurį paskelbė ministras, tai jiems reikės 5-7 metų, kad grąžintų pajėgumus
pajėgumus. Tad klausimas, kur mes būsime po tiek metų, kur mes būsime 30 metais, kiek pasirengę būsime. Taigi turime būti ambicingesni. Brigados labai reikėtų, nacionalinių pajėgumų, nacionalinės divizijos, kurie būtų visiškai pajėgi vykdyti operacijas, o ne tik kažkokia abstrakti struktūra. Ir reikia planų sustiprinti pajėgas Lietuvoje ir kitose šalyse. To reikia ne tik suplanuoti dokumentuose, tačiau reikia vykdyti pratybas ir aiškiai komunikuoti, kas bus, jeigu kils karas tarp NATO ir Rusijos. Procesas, žinoma, labai sudėtingas ir nėra vieno paprasto atsakymo, ko pakaks. Nes kaip skaičiuoji pajėgas, net divizijos nepakaks. Ir mes žinome tos skaičius, ko reikia fronto linijoje. Manau, kad ateityje turėsime reaguoti į viską, ką matome iš Rusijos pusės ir ypač tai, kas būtų susiję su karinių pajėgumų kūrimo, nes trūksta aiškių signalų ir nuorodų, parodančių, jog agresija netrukus prasidės, jeigu bus išlaikoma ta pati intencija ir atkuriami pajėgumai. Pavyzdžiui, jeigu Zapad pratybos vyks Rusijoje, mes tiesiog turėsime padidinti savo pajėgas Baltijos šalyse, vien tik tam, kad išvengtume kažkokių scenarijų, kurie gali būti vykdomi iš priešo pusės. Na ir galiausiai karinės grėsmės, dėl kurių mes sutarėme kaip NATO, yra tik viena dedamoji. Yra dar vienas sritis, kurioje Rusija mano, jų sprendimų priėmėjai ir tarnybos mano, kad jie visiškai dominuoja. Tai yra hibridinės operacijos, kurios jau vykdomos Europoje. Tai yra dar viena tema, kurioje turime dar labiau bendradarbiauti. Labai ačiū, tad paskutinis klausimas, kurį uždaviau elektroniniu paštu, jis gan filosofinis, bet manau, kad jis puikiai tinka šioje konferencijoje. Keletų žodžių. Kaip geriausiai apibūdintumėte bendradarbiavimą tarp Vokietijos ir Lietuvos? Man atrodo, geriausiai apibūdintų, kad mus vienyje vertybės, nes matome, kaip susiskaldęs pasaulis, kokia nestabili tarptautinė sistema. Taigi vertybės, bent jau kol kas, yra vienas svarbiausių dalykų. Kokie žodžiai ateina į galvą jums? Aš ilgai galvojau apie tuos žodžius, bandžiau užduoti šį klausimą ChatGPT, bet jo atsakymai man netiko, taigi šiek tiek daugiau galvojau ir man atrodo, tie žodžiai būtų kartu vardan Europos, nes vis aiškiau suvokiame, kad tai, kas vyksta Ukrainoje, yra Europos karas, nulemsiantis Europos ateitį. Ir priklausomai nuo to, kaip mes elgsimės, tai turės poveikio mūsų gyvenimų ir visos Europos ateičiai, Europos vaidmeniui tarptautinėje politikoje. Investuodami drauge į gynybą, padėdami Ukrainai, mes stovime vardan Europos. Toks mano paaiškinimas. Ačiū, ponė Zeteli. Aš iš labai kuklios perspektyvos norėčiau pasakyti, kad tikslas tarp mūsų yra kurti pasitikėjimą tarp partnerių, mus vienyje vertybės, bet ir kitose srityse, ne vien saugumo srityje. Ir ponia Budry, ir čia buvo ne 3 žodžiai, jeigu ką. Aš irgi pabandysiu sutraukti savo atsakymą iki 3 žodžių, kadangi anksčiau esu dirbęs analitiku. Nesugebu. Dabar, sakyčiau, mes esame įsipareigoję gynybai, prie ko šiuo metu dirbame, ir Rüdigeris jau minėjo, kad kitą savaitę pas mus lankysis ministras, kalbėsime apie gynybą, apie įsipareigojimus iš abiejų pusių. Taigi šiuo metu mano piešiamas paveikslas yra įsipareigojimas gynybai, o kalbant apie ateitį, apie trumpalaikę perspektyvą, tai yra pasirengimas kovai ir tie, kurie sėdė mūsų salės gale, sakys, o mes, tie kariškiai, sakys, mes pasirengę kovoti su jumis, taip, tas gerai, bet reikia žvelgti į tolimesnį ateitį, tą šviesesnį atvejį. Manau, kad mus galime apibūdinti kaip atsparias ir tvirtas šalis. Taip, ačiū, norėčiau pakviesti paploti mūsų kalbėtojams. Dar kartą ačiū, kad skirite laiko. Ir norėčiau perduoti žodį kolegai Tomui Janeliūnui kitai diskusijai, taigi dar kartą ačiū už dalyvavimą.
Ačiū Justinai už šią diskusiją. Dabar norėčiau pakviesti savo diskusijos dalyvius, Peter ir Tony, ateiti ant scenos, užimti savo vietas. Esu Tomas Janeliūnas, esu Rytų Europos studijų centro vyriausiasis tyrimų programų vadovas, o tai yra paskutinė diskusija šioje konferencijoje. Esu tikras, kad nepaprastai svarbi, nors ir būsimą NATO viršūnių susitikimą. Ko gero žinote, kad būsimas NATO viršūnių susitikimas vyks Vašingtone. Su juo siejama nemažai vilčių. Tai mano pirmasis klausimas ir mano pirmasis ketinimas yra tiesiog sužinoti jūsų požiūrį, kas pasikeitė nuo Vilniaus viršūnių susitikimo, kadangi čia lūkesčiai taip pat buvo nemenki, ypač Ukraina turėjo nemažų lūkesčių Vilniaus viršūnių susitikime, tačiau teko išvykti su gan abstrakčiais pažadais ar įsipareigojimais, ar tokia gan abstrakčia perspektyva dėl Ukrainos narystės aljanse ir įsipareigojimų tiek Europai, tiek Ukrainai. Taigi, kokie būtų lūkesčiai šį kartą, kitais metais, tiek iš Ukrainos perspektyvos, tiek iš rytų flango valstybių, būtent būsimame NATO viršūnių susitikime. Peteris Raf yra vyresnysis mokslinis bendradarbis ir Europos ir Eurazijos studijų centro Hudsono institute direktorius. Ačiū Tomai, malonu būti čia, ačiū Linui ir Rytų Europos studijų centrui ir Konrado Adenauerio fondui bei Baltijos-Amerikos Freedom Foundation. Kalbant apie tą strateginę koncepciją, kuri buvo patvirtinta Vilniuje praėjusią vasarą, Aljansas tarsi pasinaudojo tomis lengvai pasiekiamomis galimybėmis, kalbant apie tą bendrą veiksmų planą ir tarybos Ukrainai įsteigimą, NATO Ukrainos tarybos įsteigimą, sukūrimą. Dar buvo pakartotas tas įpareigojimas priimti Ukrainą, tačiau taip pat nuvilinčiai, kaip ir 2008 metais Rumunijoje, Bukarešte. Tai viršūnių susitikimas Vašingtone, ko gero, bus deklaracijų viršūnių susitikimas ir ten jų bus daugybė. Ir tai svarbu. Wall Street Journal, vienas JAV, vienas svarbiausių leidinių, paskelbė ataskaitą, kur ten buvo vertinama kelios Europos karinės galios, būtent artilerijos vienetai buvo skaičiuojami Prancūzijos 90 jų turi ir Vokietija, tarkim, turi pajėgumų tik tai amunicijos tik tai 2 dienų karui. Vokietija iš vis neturi oro gynybos sistemos, jokių povandeninių laivų ir sunkiosios artilerijos. Tai tam tikri, minimalūs reikalavimai net nėra atitinkami. Ir tai, man atrodo, pirmiausia, turime kalbėti apie tai, apie atgrasymą. Ir įvertinti tuos minimalius reikalavimus. Taip pat turime atliepti ukrainiečių lūkesčius, o tai tą nebus lengva padaryti, jeigu JAV prezidentas nepalaikys tokios nuomonės. Ir jeigu nebus Ukrainai pasiūlyta pradėti dėrybas dėl stojimo, tai pasirengimas kitai vasarai nebejotinai jau vyksta ir apie ką yra kalbama ir ką mes matėme būtent Vilniuje, didžiųjų 7 valstybių deklaracijoje, kad bus siekiama suteikti ilgalaikę paramą Ukrainai,
Žinoma, klausimai bus ir apie saugumo garantijas ir įsipareigojimus ilgalaikius. Ta problema, su kuria susidūrėme JAV, tai būtent ir po Velso viršūnių susitikimo 14 metais buvo tai, kad jeigu JAV iš tiesų, NATO, atsiprašau, griežtai įsipareigos dėl Ukrainos narystės, tai iš tiesų sukels labai daug diskusijų dėl naštos pasidalymo ateityje. Grįžtant prie Budapešto memorandumo, tai tikrai, rusai nesiėmė kažkaip tai pažeidinėti tos 5 straipsnio būtent ir vienyti savo jėgų. O kalbant apie Lietuvos ir Vokietijos tą bendradarbiavimą, tai bendri įsipareigojimai nebejotinai ukrainiečiams gali padėti patenkinti jų lūkesčius. Tačiau kalbant apie tas realistiškas perspektyvas, tai jos priklausys nuo to, kas užims Baltųjų rūmų postą. Tony Lawrence yra gynybos ir politikos strategijos programos vadovas Tarptautinėme gynybos ir saugumo centre. Tai kokių lūkesčių gali turėti Ukraina būsimame viršūnių susitikime ir kitos rytų flango valstybės? Ačiū, Tomai. Pirmiausia, noriu padėkoti organizatoriams už kvietimą ir už garbę dalyvauti šiame renginyje. Mano atsakymas būtų apie lūkesčius kitam viršūnių susitikimui, tai Ukraina neturėtų turėti aukštų lūkesčių, didelių lūkesčių. Ir aš taip sakau dėl to, kadangi amerikiečiai jau ir patys dvejoja dėl tų rimtų sprendimų. Tai nebejotinai, tas kitas viršūnių susitikimas organizuojamas JAV neatsitiktinai, kadangi tai yra jubiliejinis susitikimas 75-osios NATO alijanso metinės. Ir viešasis forumas tai tikrai buvo tikrai ypatingas, o pats viršūnių susitikimas tai toks buvo pusėtinas, sakyčiau. Ir būtent taip, kalbant apie tas įsipareigojimus Ukrainai, tai kalba buvo panaši kaip ir Bukarešte, tokia labai abstrakti. Tačiau net ir tai, žinoma, neatliepia Ukrainos siekių dėl narystės NATO ir kalbant apie rytų flango valstybės, tai, žinoma, gynybos, atgrasimo planai, rotaciniai planai, daug techninių dalykų, tačiau ta priešakinės gynybos koncepcija taip pat neleis atsipalaiduoti Baltijos šalims. Nors galbūt šie rezultatai nėra tokie ypatingai tenkinantis, tačiau daug sunkių diskusijų vyko. Iš esmės niekas per daug nepasikeitė nuo to, kai buvo anksčiau ir kad alijansas labai noriai imtųsi spręsti tuos sunkius klausimus. Tai alijansas iš ko gero koncentruosis į du klausimus. Tai yra šventinį paminėjimą, kadangi tai yra 75-asis jubiliejinis NATO posėdis, kur buvo ir oficialiai pasirašyta Šiaurės Atlanto sutartis. Ir žinoma, ir šventės metu, ko gero, niekas nenorės savęs plakti už nesėkmes, o norės labiau kalbėti apie pasiektus sėkmingus pasiekimus. Tačiau tai bus proga ir įvertinti pažangą ir nemažai ką dar reikia nuveikti, kalbant apie Madrido viršūnių susitikimą, Vilniaus susitikimą, regioninius gynybos planus, kurie turės būti pagrindas operacinių pajėgumų paskirstimui būtent regione. Tai nemanau, kad tai bus blogas viršūnių susitikimas, kiekvienas viršūnių susitikimas yra istorinis, tačiau man atrodo galimybė nepasinaudosime jame. Ačiū. Turint galvoje tai, kad kiti metai yra rinkimų metai JAV,
Ir tas viršūnių susitikimas Vašingtone, Baideno administracija taip pat laukia to susitikimo kaip galimybės pasinaudoti progą ir parodyti lyderystę užsienio politikos srityje, parodyti lyderystę būtent laisvajam pasauliui. Tai turint galvoje šias mintis ir būtent šiuos Baideno administracijos interesus, kokie gali būti tikėtini šio samito rezultatai, šio viršūnių susitikimo rezultatai. Nes, žinoma, JAV interesai ir amerikietiška darbotvarkė ko gero dominuos šito viršūnių susitikimo šiame susitikime. Pradžioje aš pasakysiu, kad svarbu pripažinti tai, kad NATO viršūnių susitikimas Vašingtone pasibaigs 4 dienas prieš Respublikonų konvenciją. Būtent tai iš tiesų bus politinio sezono įkarštis Vašingtone, galbūt ne pats aukščiausias dar taškas, bet jau toks labai įkaitęs. Ir politika prieš tose konvencijose Respublikonų kongresuose, kuomet yra paskelbiami kandidatai į prezidentus, tai žinoma, Baideno administracija norės pasidžiaugti pasiekimais ir paminės tai, kas nuveikta, tačiau ką aš norėčiau paraginti Respublikonų lyderius ir Senato lyderius ir Baideno parodyti, kaip JAV yra įsipareigoję NATO. Taip pat labai svarbus ir NATO vadovo Stoltenbergo kreipimasis į kongresą. Tai gali būti įdomių būdų išryškinti būtent ir parodyti Respublikonų partijos tą paramą JAV tarptautiniam aspektui tokiam, kuriuos rodė ankstesni senatoriai McConnell ir kiti. Tai galėtų būti galimybė tarp kitų visų įvykių, tačiau pati esmė, kaip ir Tonis pasakė, tai ko gero tas viršūnių susitikimas turėtų atspindėti tą dvipartiškumą. Ir kas dar yra svarbu pabrėžti, kad anksti pradedame nuo dėrybų, kurias administracija pradėjo gan anksti ir kaip ambasadorius NATO sakė, kad pasirengimas jau prasidėjęs dėl tekstų jau deramasi, taigi paskutinės minutės kažkokių tai siurprizų nebus. Ir nors žiniasklaidoje kai kur jau prognozuojama, kad viršūnių susitikimas bus nesėkmė, tačiau Ukrainos klausimas neabejotinai jame figūruos. Tačiau remiantis visais vertinimais, ko gero karas tebevyks vis dar ir net jeigu, ko aš stipriai abejoju, nebevyks, bet vis tiek Ukraina dominuos darbotvarkėje. Ir po to, kai jau bus parengti regioniniai gynybos planai, kaip vyksta NATO plėtra realiai, kada prasidės tos dėrybos dėl stojimo ir yra daug įvairių būdų, kaip gali dėliotis ir vystytis tas viršūnių susitikimas, bet dar gan anksti tą vertinti. Toni, gal norėtumėte dar kažką pridurti? Taip, žinoma. Tas žodis galimi rezultatai, tai yra toks, tamprus labai žodis, apmantis daug. Tai man atrodo, kad pirmiausia, atsakant į jūsų klausimą ir jį perverčiant, ne ką NATO gali padaryti dėl mūsų, bet ką mes galim padaryti dėl NATO. Ir čia grįžtame prie naštos dalymosi, nes amerikiečiai skundžiasi, kad europiečiai neprisiema savo atsakomybės už žemyno apsaugą. Tai, iš esmės, tai yra tam tikra prasme teisinga, nes mes nepakankamai darome tarptautinio saugumo labui. Tačiau tai tampa labai kritinio klausimu, ypač dabar ir
tampa vis svarbesniu, kiek aš pamenu per pastaruosius 35 metus, kiek dirbu šioje srityje. Kalbant apie JAV, tai ji žvelgia į Kiniją kaip gerokai didesnę grėsmę ir daug didesnį dėmesį skiria būtent tam klausimui. Ir žinoma, JAV pirmiausia, jeigu ji bus atstovaujama Trumpo, tai koncentruosis į savo didybę. Tai grėsmių yra tikrai labai nemažai aljanso testinumui. Kalbant apie bendresnę būsimo viršūnių susitikimo idėją, tai nebejotinai turėtume koncentruotis į Europą, į mūsų žemyną. Tačiau problema yra ta, kad akivaizdžiai nematome, kaip tie Europos įsipareigojimai galėtų atrodyti. Tai galbūt bus kažkokių tai minčių paketas sumestų. Ir, žinoma, tam tikra viena iš tų minčių dalių ir bus tas įsipareigojimas, didesnis Europos įsipareigojimas. Tačiau, žinoma, daug dėmesio bus skiriama ir Ukrainos karinių pajėgumų atkūrimui. Galbūt tas naratyvas, kad turėtume daugiau, nėra tas, kuris dažnai kartotųsi žiniasklaidoje, bet nebejotinai jis turėtų būti. O kalbant apie tai, koks galėtų būti rezultatas ir kur reikėtų susitelkti, tai galbūt susitelkti daugiau į pačius pajėgumus ir finansus. Taip, turime tos regioninius planus, kurie pirmą kartą susijęs pajėgumus ir operacinius pajėgumus. Ir Europa turėtų imtis didesnio vaidmens ir didesnės atsakomybės už tų planų įgyvendinimą. Dar keletas minčių. Manau, kad svarbu įgyvendinti visus šiuos dalykus ir tas viršūnių susitikimas Vašingtone bus, man atrodo, labiau simbolinis. Mes turėtume kaip europiečiai įteikti dovaną savo partneriams, prisimdami atsakomybę už savo saugumą. Tiesiog noriu paantrinti kolegai. Gal viskas akivaizdu, bet reiktų pabrėžti šios žodžius. Žinant, kokie politiniai dalykai vyks Amerikoje, visai nemažai šalių, kurios atvyks į Vašingtoną ir bandys pasiekti 2 procentus BVP vien tam, kad atvyktų į viršūnių susitikimą ir neraudonuotų iš gėdos, kad Velso viršūnių susitikimo įsipareigojimai praėjus keleriems karo metams ir beveik 10 mečiai po Velso deklaracijos yra galų galiai gyvendinti. Bet manau, kad po truputį pradėsim auginti karinius raumenis, bet iš esmės išliksim pasyvus. Jeigu pasieksim, tarkim, 2 procentų ribą, kaip dovana Bideno administracijai, bet paskui tų pinigų kiekis ims mažėti, nukreisim vėl žemiau 2 procentų ribos. Iš tikrųjų nesukursime tokiu būdu pajėgumų, kurie reikalingi atgrasimui. Ir čia pramoninė bazė, pramoniniai pajėgumai yra esminiai, nes daugeliu atžvilgių Europos gynybinių pajėgumų kūrimas lenktyniaus su Kinijos veiksmais Taivano atžvilgiu, o tai labai smarkiai nukreipia Amerikos dėmesį į Indijos ir Ramiojo vandenyno regioną. Ir niekas iš tikrųjų nežino, nors ir geriausi žvalgybos ekspertai turi kažkokių nuspėjimų, bet generolas Milleris sako, kad Amerikos kariai turi būti pasirengę kautis 25 metais, kiti nurodė 27 metus, dar kiti ekspertai rodo, kad turime atgrasyti prieš 4-ojo dešimtmečio. Kiti teigia, kad turime amžinai atgrasyti Kiniją, bet iš tikrųjų niekas nežino, ar Kinija, kuria ekspedicinės pajėgas, tai gali būti milžiniškas konfliktas, jeigu JAV, kaip prezidentas Bidenas nurodė, kovos Taivano pusėje. Taigi esame lenktynėse tam tikrų atžvilgių. Arba bent jau dėl saugumo reikėtų ruoštis tokioms saugumo lenktynėms. Ir NATO samitas Vašingtone parodys, kur esame praėjus 2 metams po Madrido ir metams po Vilniaus. Ačiū. Dabar norėčiau duoti žodį publikai, prisidėti prie diskusijos, tai tiesiog pakelkite ranką, jeigu norėtumėte užduoti klausimą. Ambasadorius, po dešiniai.
Jūs minėjote mažas galimybės, kad Ukraina bus pakviesta į NATO ar bus nurodyta aišku kelias. Tad ką NATO gali pasiūlyti Vašingtone? Nes jūs tikitės, kad ukrainiečiai atvykę į Vašingtoną vis tiek norės kažką išgirsti, kažką apčiuopimo. Ką NATO gali pasiūlyti Ukrainai Vašingtone? Kalbant apie Ukrainos narystę ar apie kažkokius praktinius klausimus, bet ką. Manau, kad iš esmės Bideno administracija turės 3 pagrindinės užsienio politikos krizės, su kuriomis turės dorotis. Viena yra pasitraukimas iš Afganistano, antra karas Gazoje, trečia yra karas Ukrainoje. Tai yra 3 tokios saulės, kurios niekada nenusileis per Bideno administraciją, o vėliau planas per 4-8 metus pakeisti kryptį. Kad ir kaip kalbėtume apie Afganistaną, manau, Ukraina bus galimybė ir jeigu Bidenas sugebės paremti Ukrainos narystę ir įtikinti kitus balsus Europoje pritarti šiam sprendimui, jis įeitų į istoriją gan teigiamų, būtų nuspalvintas teigiamomis spalvomis, todėl turėtų jos siekti. Bet prezidentas Bidenas nėra naujokas, kalbant apie Europos saugumą, jis aiškiai pasisako už Europos saugumo architektūros stiprinimą ir konkrečiai šį klausimą. Nežinau, ar jis įsitikins, kad to reikia, bet kaip ir prieš Vilnių, amerikiečiai patirs daug spaudimo eiti šią linkmę. Tačiau Baltieji rūmai siekia, kad šis samitas būtų sėkmė, ypač iš žiniasklaidos pusės, tai yra Ukrainos klausimas ir kaip pasiekti sėkmę, nesuteikiant narystės perspektyvų Ukrainai. Tam reikia kažkokių ilgalaikių saugumo garantijų, ką tai bereikštų, net ir nesuteikiama 5 straipsnio NATO sutarties saugumo garantijų. Tai galbūt kodėl tada dvišaliai įsipareigojimai būtų įtikinamesni, tačiau vis tiek reikėtų kažkokių aptakių garantijų, kurie suteiktų kelios šalys, surištų su ilgalaikiu finansavimu ir karinės pagalbos procesais. Tikriausiai galima tikėtis kažko tokio, tačiau žemai kabantis vaisius jau buvo nurašytas, NATO Ukrainos taryba buvo įkurta, liko aukštais kabantis vaisius, tačiau nežinau, ar prezidentas išties savo ranką veikiau ieškos kitų galimybių. Taigi mislė labai sunki ir bus sudėtinga kažko tikėtis. Įsivaizduoju, kad jie norės susitelkti, kaip Tonis minėjo, į daugybę planų, kaip įvairios šalis gali padidinti savo karinės išlaidas ir pasiekti įsipareigojimus. Galbūt istorija eisis taip. Ačiū. Dar vienas klausimas buvo šioje pusėje. Aš dirbu užsienio reikalų ministerijoje ir aiškus prioritetai, ką jūs minėjote, žinutė aiški. Reikia investuoti į pajėgumus. Ir nors čia Lietuvoje kalbama, ar 2,75 procentų BVP pakanka, bet yra daug rizikos, kad valdančioji koalicija siektų 3 procentų gynybai įsipareigojimo. Kai kurie net kelia šį klausimą, kad reikėtų auginti biudžetą iki 4 procentų, atsižvelgiant į sudėtingą situaciją kaiminystėje. Bet egzistuoja ir dar keletas problemų, kurios labiau svarbios, kurios mažiau svarbios, kurios buvo iškeltos Vilniaus viršūnių susitikime ir galbūt bus paliestos ir Vašingtone. Tai yra NATO santykiai su bendraminčiais Indijos ir Ramiojo vandenyno regione. Ką norėtumėte pamatyti, kalbant apie šį klausimą, ir ko realistiška tikėtis jūsų nuomonė? Be to, kalbant apie tai, kas buvo daugiau mažiau užmiršta, ko tikėtasi Vilniuje, tai yra Švedijos priėmimo į NATO. Vėlgi, koks būtų jūsų spėjimas,
kokios perspektyvos, kad Švedija galiausiai įstotų į NATO? Tony, galbūt jūs pradėtumėte. Taip, žinoma. Norėčiau pradėti nuo Švedijos. Visai nemažai esu dirbęs šio klausimu pastaruosius 12 mėnesių ir stebėjau keletą etapų ir galiu aiškiai pasakyti, kad iki Vašingtono viršūnių susitikimo Švedija bus NATO nare. Iš esmės taip, nes antraip NATO būtų silpna, jeigu tai neįvyktų, jeigu nauja valstybė nebūtų priimta. Ir nemanau, kad amerikiečiai džiaugtųsi, jeigu taip įvyktų. Ir vis dar sakiau taip anksčiau, sakau taip ir dabar, bet nustebau, kaip ilgai trunka, nes pora sudėtingų sąjungininkų vilkina šį procesą. Kalbant apie Indijos ir Ramųjį vandenyną, maniau, kad Vašingtono susitikimo esmė turėtų būti didesni europiečių įsipareigojimai saugumo architektūroje. Ir manau, kad Indijos ir Ramusis vandenynas irgi prie to prisideda. NATO gal ir neturės vaidmens šiame regione, bet per savo partnerius galime labiau prisidėti prie šio regiono situacijos. Ir europiečiai palaiko amerikiečių požiūrį dėl rizikų tame regione. Vėlgi, manau, kad tai yra susijęs su tuo geresniu naštos dalymusi, ko mes visi ir lauksime. Ačiū. Kalbant apie Švedijos klausimą, abejojau, ar tai yra dėrybos tarp Ankaros ir Vašingtono, ar Turkijos prieštaravimai yra susijęs su pačia Švedija. Na ir buvo tokia teorija, gal ir visai tikėtina, kad Turkijos reikalavimai, kalbant apie jos oro pajėgas, ir kurių Vašingtonas nepatvirtino, kol Švedija nebus priimta. Turkijos prieštaravimai Švedijos veiksmams kurdų atžvilgiu lėmė geresnius Švedijos teisės aktus. Tai dabar, ar vis dar vyksta dėrybos su Vašingtonu ar Švedija, nežinau. Maniau, kad tarp Erdogano perrinkimo ir Vilniaus viršūnių susitikimo Švedija bus priimta. Na ir per summitą Erdoganas sakė, kad pateiks ratifikacija parlamentui, bet atsirado naujų kliučių. Na, vengrai tikrai nenorės būti paskutiniai. Manau, kad turkai visada buvo esminė dėrybų šalis. Vis dar manau, kad amerikiečių turkų dėrybos turi būti užbaigtos. Ir, na, buvo tam tikrų pokyčių kongrese, naujų žmonių, kurie yra priešiški Turkijai. Todėl galbūt po pokyčių kongrese vėl kažkas pasikeis, nežinau. O antrasis klausimas buvo susijęs su Indijos ir Ramiojo vandenyno regionu. Taip. Manau, kad administracija bus spaudžiama kažką pateikti Kinijos klausimų, nes šis klausimas įtrauktas į komunikatus ir tai yra mūsų konkurentas, priešininkas. Tačiau NATO aiškiai, NATO sutartyje, kurią kitais metais minėsime, jos jubiliejų minėsime, parašyta, kad tai yra Šiaurės Atlanto alijansas. Ir dauguma klausimų yra susiję su diplomatija tarp Šiaurės Amerikos ir Europos, ir Briuselio, kur yra NATO štabas, taip pat Europos komisija ir Europos parlamentas, bet manau, kad Baideno administracija norės kažką pateikti, bet tai nebūtinai bus dominuojantis klausimas. Kalbant apie naratyvą Rusijos atžvilgiu, ko turėtume tikėtis, kalbant apie jų retoriką ar sprendimus Rusijos atžvilgiu? Ar gali būti daugiau veiksmų nukreiptų link deeskalacinės ar nuolaidžiavimo retorikos, ar priešingai galima tikėtis griežtų sprendimų, naujų sprendimų, siekiant atgrasyti Rusiją ir parodyti, kad net jei karas Ukrainoje kažkiek įstrigo arba neprogresuoja tą linkmę, kurią tikėjomės, vis dar esame įsipareigoję NATO partnerių gynybai ir turime atgrasyti Rusiją. Kokia jūsų nuomonė šiuo klausimu?
Neseniai buvo NBC naujienų ataskaitų ar iš Bild vokiečių bulvarinės spaudos, kad vakarai ieško būdo, kaip kažkaip sugalvoti, kaip turėtų atrodyti dėrybos Ukrainoje. Baltieji rūmai neigia, kad taip yra. Na ir jeigu Ukrainos paketas kongrese bus priimtas, kuris, manau, per artimiausias 3 savaitės ar mėnesį bus priimtas, galbūt anksčiau nei vėliau, galbūt vėliau nei anksčiau, nežinau, sunku nuspėti, tačiau manau, kad tam tikros lėšos bus paskirtos. Ukraina turės išteklių iš Europos ir Jungtinių valstijų laikytis šioje kovoje ir manau, kad griežtai prieštaraus bet kokioms dėryboms jai nepalankiomis sąlygomis. Ir tai, aišku, pateisinama. Na ir negaliu įsivaizduoti, kad galime tikėtis kažko kito nei standartiniai pareiškimai po Madrido ar Vilniuje, kad NATO niekada nepripažins neteisėtai aneksuotų Ukrainos teritorijų, įskaitant ir Krymą. Manau, kad tai bus dar kartą pakartota. Ir kaip jau minėjau, administracija neigia, kad jis spaudžia ukrainiečius dėrėtis. Ačiū, Peteriai. Na ir tiesiog apibendrinant ir pabaigiant mūsų diskusiją ir visą konferenciją, trumpai, 2 ar 3 žodžiais pasakykite vieną ar kelis svarbiausius prioritetus Jungtinėms valstijoms ir Baltijos šalims per NATO viršūnių susitikimą Vašingtone. Savo asmeninę nuomonę. Ukraina ir Europa turi... Ukraina vienas prioritetas, kitas Europos didesnis indėlis. Taip pat kietoji galia. Ačiū diskusijos dalyviams, ačiū už kantrybę, ačiū už jūsų indėlį į šią diskusiją ir norėčiau perduoti žodį Linui. Labai puikus būdas pabaigti konferenciją. Tvirta galia, būtent tai, ko reikia, nes praėjusio meto išvados buvo tokios atsargiai optimistiškos, o šiandieną, man atrodo, dauguma kalbų buvo tokios atsargios ir netokios optimistiškos. Tačiau, ko gero, mums tai rodo, kad galbūt turėtume sutelkti pastangas, kad galėtume pasiekti tikslų būtent Ukrainoje. Tai baigsime šios dienos konferenciją. Noriu padėkoti visiems, kurie atvyko. Noriu padėkoti Kempinskio viešbučiui. Noriu padėkoti tiems, kurie žiūrite transliaciją nuotoliu arba dar žiūrėsite ją šiek tiek vėliau. Noriu padėkoti partneriams Konrado Adenauerio fondo ir American Freedom Foundation. Ir mes esame pasiruošę kitų metų konferencijai. Kitais metais, būtent 10-oji jubiliejinė konferencija, pasižymėkite ją. 2024 metų gruodžio 10 organizuosime ją ir tikėkime, kad busime optimistiškai nusiteikę, kupini energijos dirbti toliau. Tai ačiū ir dabar kviečiu tortą.